Sveiki, sveiki, podcastas Dialogas vėl eteryje. Čia yra mūsų epizodas numeris 44. Ir čia, kaip visada, kalbasi du psichologai Vitalijus. Ir Gediminas, sveiki visi. Long time no see, kaip sakoma, labai užsiėmę žmonės mes, tai gruodį atgaunasi iškepti vieną epizodą viešą. Tai prieš pradedant tą epizodą noris padėkoti, kad mus remia žmonės ir padeda išlaikyti šitą podcastą, nes šitas podcastas gyvuoja dėka žmonių, kurie remia Patreon platformoje ir ten galima gauti dar ir papildomo turinio. Tai jeigu jums irgi norisi tą padaryti, tai labai kviečiame, džiaugsimės. Trumpa tokia vat reklama. Jo, jeigu kam nors labai nekantru laukti mūsų epizodų naujų, tai vos už 3 eurus galima išgirsti, kiek jau ten yra, arti 20 turbūt Q&A epizodų mūsų Patreon platformai, tai tikrai galite prisijungti ir sudalyvauti ir einamuosiuose Q&A epizoduose. Tai ką, o šiandien kalbam? Kalbam apie gėdą ir norėjau paklausti Gediminai, kaip tu negėda tokias temas siūlyti? Na, žinok, apie gėdą kalbėti tikrai gėda, tai net ir siūlyti gėdą buvo gėda. Bet kol ruošiausi šitam epizodui, supratau, kad visai negėda kalbėti apie gėdą, todėl kad labai reikalinga turbūt yra kalbėti apie gėdą. Taip, visiškai sutinku. Ir šiaip šita tema mūsų labai seniai, man atrodo, yra mintise sukta ir bandėm įterpinėti vis kažkaip. Bet tik dabar atsirado laiko ir aš taip permaščiau, ką mes praeituose podcastuose kalbėjom, tai jeigu reiktų ieškoti kombinacijos šito epizodo, kurį dabar vat įrašinėsim su kažkokiu buvusiu, tai tema apie savivertę yra susijusi, manau, su gėda ir visai gera kombinacija, jeigu reikia dvilogiją kažkokią, jeigu yra toks žodis turėti, tai gali būti savivertė ir gėda. Aš manau, kad susiję visai epizodai. Aš tai irgi noriu biškį trumpą teaserį padaryti šito epizodo, kad jeigu kas nors susijungia ir galvo gėda, nu kažkai įdomaus, fui, nemaloni tema, nei kalbėti, nei klausyti apie ją nėra fain, bet man regis, kad tai yra labai svarbi tema, todėl kad gėda daug kur slepiasi, kur mes jos nepastebime, nepamatome ir tai yra sneaky little bastard, kur lenda per visokias kitas temas ir aš sakyčiau, ne tik tai savivertė, daugybė kitų dalykų yra susijęs su tuo nepastebėta mūsų gėda ir man tai apskritai atrodo tokia viena svarbiausių temų psichoterapijoje, nes aš uždavinėjau šį, tiesą sakant, per pastarąją savaitę savo kolegoms, tai vienam, tai kitam klausimą, tai noriu užduoti ir tau. Tariau, kaip tu pasakytum, va, tai procentiškai pas tave ateinančių klientų, kurie lanko terapiją dėl vienų ar kitų priežasčių, nu, va, kaip tu pasakytum, taip grubiai iš akies, žinoma, jokio tyrimo čia nedaręs, bet kiek procentų žmonių turi problemą, kad kažkur giliai gėdijasi savęs tokių, kokie jie yra? Leis pamastyti šiek tiek. Žinai, kažkaip galvoju apie žmonės, kurie tiesiogiai kalba apie tuos klausimus, bet taip pat išlenda į atmintį ir žmonės, kurie ne visai tiesiogiai eina prie to, bet vis tiek nu, esmė tai yra ta pati. Tai aš sakyčiau, beveik visi arba didžioji dalis. Va. Aš žinau, Norėjau tiesiog pasakyti, kad nebūtinai tai yra esminis klausimas, kurį atsineša į terapiją, bet anksčiau ar vėliau kažkaip išlenda šitie dalykai. Žinok, iš to, kiek kolegų klausinėjau, aš neišgirdau mažesnio atsakymo negu 70%. Ir tai tas žmogus, kuris pasakė 70%, sako, kad terapijos pradžioj 90%. Nu, dažnai tai pakeičia kažkokias temas. Nu, ten buvo jo kampas. Tai kiti sako apie 80-90, kartai 100%. Ir aš tiesą sakant, pats nešiodamasis, nu taip, kadangi jau susitarėm šitą temą kalbėti gal prieš 3 savaitės, tai vis tiek dėmesys krypsta iš šitą momentą ir savo praktikoje, ne tik, kad bandant kažkaip domėtis jie. Ir aš stebėdamas savo darbą su savo klientais, turbūt pasakyčiau irgi, kad 9 iš 10, o jei ne, ir visi beveik žmonės vienaip ar kitaip netiesiogiai besireiškinčių to tokiu gėdos patyrimu susiduria. Ir kad vienaip ar kitaip, jei ne tuo vardu tiesiogiai, tai kažkokiais kitais vardais mes apie tai kalbamės. Ir tai veikia gyvenimus. Tai kažkokiu būdu atneša sunkumų. Tas sneaky little bastard. Nes gėda iš tikrųjų yra toks jausmas, na, kurį šiaip
apie kurį sunku kalbėti, kurį labai nelengva patirti ir netgi toj pačioj terapijai jį labai nelengva atsinešti, aš galvoju. Ir jeigu jau klientas prakalbsta apie gėdą, tai vadinasi kažkas gerai vyksta, kad yra tam tikras ir pasitikėjimas, ir erdvėsaugi, kada jisai gali apie tai kalbėti, nes kartais užtrunka laiko, kad kalbėti apie gėdą atsirastų tinkamos sąlygos. Kas turbūt tik pagrindžia, kuo šitas jausmas toks yra, na, kitoks negu pyktis, ten liudesys, džiaugsmas ar kiti jausmai, kuriuos mes patiriam, kad jisai turi labai, labai tam tikrą specifiką, apie kurią mes šiandien turbūt ir daugiau pakalbėsim. Tikrai taip. Tai kas yra gėda? Čia klausimas man, ar ne? Taip. Kas yra gėda, Vitarijau? Šitiek, kai galvoju apie gėdą, tai yra du jausmai, kuriuos aš pats iki tam tikrų metų maišiau, kol mano teorinės gal žinios ir domėjimasis ta tema leido juos atskirti, tai buvo kaltė ir gėda, ir aš gal net apibūdindamas gėdą norėčiau atsiremti šiek tiek ir kaltės apibrėžimą, nes šiaip turbūt paklausius atsitiktinio praeivio gatvėje, kuo skirias kaltė ir gėda, tai nemažai turbūt pasuktų galvą tai. Arba gal kažkas sakytų, kad panašu. Panašumų šiek tiek yra, bet pradėsiu nuo kaltės, tai kaltė labiau kyla iš tokio nesutapimo tarp mano vidinio kažkokio standarto ar vertybės ir to, ką aš, pavyzdžiui, padariau. Ir iš to kyla kaltė. Pavyzdžiui, kažkam sukėliau skausmą. Tuo tarpu gėda eina visada drauge su tokiu savivertės, savigarbos praradimu, ir dažnai vis tiek tai yra apie klausimą tokį, tai kad aš esu kažkoks netoks. Nes paprastai gėdos jausmas persmeltas to tokio jausmo, kad aš kažkoks netoks, kad toks esu, aš neturiu būti, negaliu net būti. Nes jeigu net į gėdos pažiūrėsim kūnas kaip veikia per gėdą, tai jisai toks susigužia, susilenkia žmogus, nusisuka, akis nuleidžia, išrausta, tai toksai, kad aš visai toksai netoks. Net jeigu mene pažiūrėsim į paveikslus, tai net tuose paveiksluose gėdos veidų ne visada galim pamatyti. Klausiau paskaitą, kur ten buvo nemažai meno kūrinių pateikta su gėda, tai sako dėstytoja, kad vat žiūrėkit, nėra veidų, nes visi nusisukia kūnai, kažkokie susilenkia, pasislėpia, kad gėda apie tokį jausmą, kad kartais gal net išnykt noriu, kaip čia nemalonu dabar. Tai vat taip gremėziškai nebandžiau kažkokio perskaityti apibrėžimo iš žodyno, nors žiūrėjau vis tiek, pabandžiau labiau šitaip apibūdinti. Man patinka, ką tu sakai apie gėdą, bet aš čia noriu su viena mintimi nesutikti, kurią tu išsakei ir kurią, tarp kitko, dauguma kolegų sako. Ir ne tik tai mano paties kolegų, bet turiu meni ir psichologų, ir viešai kalbančių psichologų, ir rašančių knygas psichologų, ir tyrėjų psichologų, nes net ir aptikau kai kuriuose tyrimuose, kad remiamasi tuo skirstimu tarp kalties ir gėdos. Ir aš tai čia nebūčiau linkęs maišyti šitų dalykų. Turiu meni, kad nebūčiau linkęs apskritai susvarbinti klausimo skirtumo tarp kalties ir gėdo ir gėdos, nes viena yra tikrai aišku, kad galima išgyventi gėdą ir dėl savo veiksmų, ir galima išgyventi kaltę dėl to, kad esi toks, koks esi. Ir klientai tuos žodžius vartoja, sakyčiau, čia sutikdamas su kai kuriais kitais gėdos tyrinėtojais, ten Kaufmanu tarkim arba Tomkinsu, kurie kalba apie tai, kad gėda nėra vien tik tai apie visumą, kad tai gali būti ir apie veiksmą. Ir maža to, kad gėda, dauguma irgi psichologų sako, kad gėda yra socialinis jausmas, kur reikalingas būtinai kito žmogaus buvimas, bet čia irgi gėda galima ir pačiam patirti dėl to, ką tu pats padarėjai ir aptikai apie save, nežinau, kažką pagalvojai ar kažkaip pasielgiai, kad ir vienas namuose būdamas, ir tave gali apimti gėda, lygiai taip pat gali apimti ir kaltė. Tai šitoj vietoj man norėtųsi nesutikti su tuo skirstimu, kad kaltė būtinai apie tai, ką padariau, o gėda apie tai, koks esu, nes gali būti ir taip, patyriminė prasme. Bet, žalia, noriu Vitarijau sakyti. Ne, klausau. Bet aš tikrai sutikčiau su tuo, kad gėda yra patiriama kaip, bet kažkoks savo paties
prastumas, toks nepakankamumas, negerumas, kad kažkuria prasme gėda eina kartu su tokiais įsitikinimais apie save, kad aš esu kažkoks klaida, aš esu brokuotas, aš esu nevertas meilės, aš nenusipelniu egzistuoti, aš esu bjauru, šlykštus, kad aš tarsi vos nenusipelniau, kad su manim blogai elgtųsi, nes aš esu blogas žmogus, nes blogi dalykai ir nutinka blogiems žmonėms ir tokio pamatinio tokio savęs tarsi netinkamumo patyrimas, kuris yra užkoduotas tame gėdos patyrime. Man patinka, kaip Brené Brown apibrėžė gėdos jausmą labai paprastai žodžiu. Na, žinoma, jinai mėgsta tokias kalambūriškas skambes frazes, tai jinai sako, kad gėda yra intensyviai skausmingas jausmas, jog aš nesu vertas meilės ir priėmimo. Ir vėlgi tai parodo apie gylį šito jausmo, vat ką tu, Vitalijau, paminėjai, kad gėda turi kaip jausmą savo specifiką, apie kurią mes čia šiandien ir kalbam, tai vienas iš dalykų, ką tyrimai sako ir psichologai kalba apie gėdą, kad tai viena iš tokių giliausių, viena iš tokių primityviausių žmogiškų emocijų, kad jinai vat skverbėsi labai giliai mumise, vat tas jausmas skausmingas, kad nesu vertas meilės arba nesu vertas būti, arba nesu vertas priėmimo, jis toks labai gilus ir visa apimantis ir turbūt ne šiaip savo, ir yra toks vienas nemaloniausių turbūt žmogiškų jausmų, kuris ir verčia mus, kaip tu gražiai apibūdinai, Vitalijau, tą tokį kažkuria prasme gėdos tokį vektorių ir gėdos kūno kalbą, kad tai yra noras pasislėpti, noras susigūžti, išnykti skradžiai žemės, vat kaip tu pasakei, kad tai yra apie tai, kad nors kartu gėda ir įjungia tokį labai akylą budrumą savo pačiam, angliškai self-conscious būtų vadinama, tokį, kad tu pradedi labai kreipti dėmesį, nu pavyzdžiui, jeigu paimant kokią paprastą situaciją, ten bendrauji su kokiu mažai pažįstamu žmogu, kokiam vakarėlį ir pasakai kažką, kas tau atrodo galbūt kvaila, kažkaip lyg susigėsti ir kitas žmogus lyg tai į tai netreaguoja arba jam irgi kažkaip keistai pasirodo ir tada tu jauti ir staiga, prieš tai tu kreipiai dėmesį į tą žmogų, dalyvavai pokalbį ir staiga tavyje jau įsijungia, aha, o tai kaip aš čia dabar kalbu, gal čia nesame pasakiau, kaip dabar man tas rankas padėti, kur čia, kaip čia, gal čia kažkas negerai. Ir toks savisamoningumas, toks tironiškas savisamoningumas įsijungia, kuris labai skrupulingai analizuoja, nu, vat, kas su mumis vyksta, kaip mūs kiti mato, tai tikrai tai yra toks labai nemalonus išgyvenimas. Ir tarkėda, man tai norėjos pasakyti, kad viena žmogiškiausių yra emocijų ir jausmų dėl to, kad, na, pavyzdžiui, ten koks liudesys, ten pyktis, džiaugsmas, jį galima net ir gyvūnuose pastebėti ir ką ir tyrėjai sako, kad patiria tas emocijas gyvūnai, bet gėda tai yra kažkas unikaliai žmogiško ir tu paminėjai toks skausmingas sąmoningumas ir kad būtent jis, ta gėda ir yra apie tokį sąmoningumą, kad aš turiu būti sąmoningas, kad patirčiau gėdą, tai vis tiek ateina per tokį, na, suvokimą, pamatymą, vat, kažkokios realybės, kur yra per skaudi ir tu dar apie tą kaltę kalbėti, man šiaip skaitant Jakobį knygą gėda ir apie gėdą ir savivertį, jis puikia knyga yra parašęs, jungistas yra Jakobis ir jisai tokią mintį buvo iškėlęs, aš šiaip galimai tą mintį esu sakęs ankstesnėme kažkuriame podcast'e, bet kad jisai manė, kad gėda gali būti gynyba nuo kaltės. Pavyzdžiui, jisai paėmė kaip pavyzdį romantinius santykius ir kai nutrūksta santykiai, tai daug lengviau yra jaustis, aš atvirkščiai pasakiau, kad kaltė yra gynyba nuo gėdos, nes sakiau turbūt, kad gėda gynyba nuo kaltės, tai žodžiu, kaltė yra gynyba nuo gėdos, nesumaišant, kad kai nutrūksta santykiai, daug yra lengviau jaustis kaltu, kad aš kažką ne taip padariau santykiuose, dėl ko jie nutrūko, negu, pavyzdžiui, suvokti, kad gal aš kažkoks netoks buvau, per mažai, nežinau, gražus, iniciatyvus, nežinau, fainas ar dar kažkoks. Tai man šitoje vietoje, nu, vėl toks žiaurus, bet tas nukrypimas į tai, vat, koks aš esu, kad taip nelengva kartais save pamatyti, nu, netokį, vat. Tai kad man daug lengviau pasijūst kaltu dėl kažko, gal aš rodžiau per mažai dėmesio, vat, mano kaltė ir dėl to tie santykiai nutrūko, bet bandau tada nutolti nuo bet kokio pamatymo, kad gal, nu, gal aš iš esmės kažkoks, nu, netinkamas tam žmogui buvo, arba man tas žmogus buvo netinkamas. Mhm.
Taip, ir tai šitas pavyzdys iliustruoja apie tai, kiek sunkiai toleruojamas yra gėdos išgyvenimas, būtent tas savęs tokio netinkamumo, nepriėmimo, nepriimtinumo tokio jausmas, nes nu, ką reiškia būti atstumtu. Vėlgi tai yra viena iš patirčių, kur na, viena iš tokių dažniausių situacijų, kuri gyvenime provokuoja gėdos jausmą. Nemažai kas kalba apie santykiam iširus gedėjimo išgyvenimą, bet yra ir gėdos išgyvenimas, kuris labai dažnas, kad aš galbūt ypatingai, jeigu tai kartojasi, tai ir vienas po kito santykiai nutrūksta ir susiduriu su tuo ir klientų gyvenimuose apie tai, kad tada kyla tas jausmas, tai gal aš nenormalus, netinkam, kažkas su manim iš esmės yra negerai, ką aš galiu tokio padaryti ir taip kaltė yra daug lengviau išgyventi, nes tai nekalba, tai tarsi sugražina kontrolės jausmą, kad kažką galėjau padaryti, bet nepadariau, tai vadinasi, nėra taip, kad aš kaip toks esu atstumtas. Paminėjai Jakobį jungistą, Jungas yra sakęs apie gerai išsireiškęs, nu, vat, man atrodo, pakankamai svariai apibūdina tai tą netoleruotinumą tokį ir sunkumą išbūti, tai gėda, kad gėda yra siela ėdanti emocija, soul eating, kad, ta prasme, tai žodžiais norima pasakyti, kad taip giliai ir taip sunku, kad arba kiti tyrinėtori, pavyzdžiui, Kaufmanas sako, kad gėda yra laikina sielos liga. Tai vėlgi kalbama ne apie kažką, nu, vat, tas, nu, tarsi norisi tą žodį, vat, ir kitiems psichologom vartoti sielos, nes tai taip visa apimantis toks jausmas, ne tiek apie kažkokią mūsų savybę, ne tiek apie kažkokį poelgį, bet kas irgi gali būti ir tai, bet taip labai apie tokį, nu, vat, savo paties negerumą liktai, kad aš esu toks vat, apgailėtinas ir nepriimtinas ir nemylimas. Gėdos destruktyvumas, man atrodo, dar pasimato per, pavyzdžiui, paauglius ir ypač, nu čia žiauriai nuskambės, bet per paauglių savižudybės, kad kai kurios mes žinom iš duomenų, kad yra vedamos nu tam tikro sugėdinimo, kuris kyla iš patyčių, tai ant kiek gėda gali būti destruktyvi, ypač jaunam žmogui, kad tai gali nuvesti netgi kai kuriais atvejais iki žmogaus žūties. Ir dar norėsiu paminėti, nes paprastai tuos įdomius faktus įtraukiu pradžioj pokalbio, tai kad nenukeliauti patį galą. Ar žinojai, Gediminai, kad graikai turėjo netgi deivę, kuri buvo susijusi su gėda. Gėdos deivė? Jo, tai jinai Aidos vadinas, jeigu gerai perskaičiu pavadinimą, tai jinai yra senovės graikų gėdos, kuklumo, pagarbos ir nuolankumo deivė. Tai aš čia iš šito aprašymo pasidariau tokią išvadą, nežinau, teisinga ar klaidinga, galėtų turbūt klasikinės filologijos atstovai pasakyti, bet man pasirojo, kad pas graikus ta gėda buvo siejama ne tiek su na, kažkokia tuo sielo sėdimu, kaip sako Jungas, bet kad tai buvo tam tikras kažkoks reikalingas dalykas, vat, kuris vat, siejasi ir su pagarba ir su kuklumu, kad man ta gėda iškyla tada, kad aš, pavyzdžiui, per daug nesipuikuočiau savo turtu ar kažkokiais dalykais prieš kitus. Tai, bet kodėl aš norėjau apskritai apie tą deivę paminėti, kad nu, ir gilioj senoviai turim pamenį dar iki krikščionybės, netgi nes daug kas apie gėdą kalba ir sieja kažkaip su krikščionybė, nes ten va krikščionybei ten tos dogmos ir jos kelia galbūt gėdą žmonėm, kai jie perima tas tam tikras vertybės, kad žodžiu dar seniai iki krikščionybės jau apie tą gėdos jausmą buvo kalbama ir netgi buvo atskira dievybė. Nors kaip dievybė, jinai tokia gal nebuvo, kitose šaltiniuose radau, kad tai yra labiau netgi šitų vat, visų principų, kaip pagarba, nuolankumas, kuklumas, personifikacija tiesiog. Žodžiu, čia to lyrinis nukrypimas, bet norėjosi iki senovės nusikapstyti. Jo, man gal šiek tiek atrodo, jo, ir sąsujos įdomios, bet gal čiučiut ir taip pritemtai skamba šiek tiek tas nuolankumas. Bet aš galėčiau matyti, kaip tai gali būti susiję. Bet čia mintis, kuri man atrodo svarbi tame, ką tu sakai, kad čia mes jau iškart nuėjom nuo pat pokalbio pradžios apie vien tik tą sunkumą gėdos, bet gėda yra šiaip ir turi tas vadinamasis pozityvesias funkcijas, tai vat savikorekcinė kažkuria prasme gėda mums reikalinga tam, kad mes na, sociume iš esmės nesielgtumėm kažkokiais nu, žiauriai, netinkamais, negerais būdais. Ir čia jau klausimas
klausimas būtų, žinai, ir sociologinis, ir visoks koks, tai ir sociumo taisyklės, tradicijos, ir tai, kas priimtina, kas nepriimtina, visą laiką yra teisinga. Nu, čia galima būtų eiti toli, bet ten neįsiu, bet vienas, jo, iš gėdos dalykų, kuris yra reikia, nu, viena iš funkcijų gerų, tai tokia atlieka savi korekcinį vaidmenį tam, kad neapsunkinti kitų buvę, kitų gyvenimų. Ten, ta prasme, jeigu mes susirinkam į kažkokį ten susirinkimą, esam kažkokioj patalpoje ir ateina vienas iš kolegų, ten, nežinau, girtas, perdžiantis ten ir panašiai, nu, jis apsunkina kitų buvę. Tai gerai, kad žmonės gėdėsi tokių dalykų ir ne, nes nu, nelabai būtų patogu, tai čia toks labai primityvus pavyzdys, bet tai turbūt irgi viena iš gėdos funkcijų tokių. Jo, tai visiškai sutinku ir Anita Green, tokia analitikė, irgi savo pranešime yra sakius, kad nu, gėda mums padeda socialiai ir šiaip civilizuojamus, kad gėda yra ir susijusi apskirtai nu, su tokiu dalyku kaip civilizacija, civilizuotumas žmonių, su kuo turbūt būtų sunku nesutikti, nors turbūt visi, ne visi, bet kaip tu ir paminėjai, kad tikrai daug žmonių kvestionuoja tas visuomenės vertybės, nes kai kur tikrai visuomenė ir kultūra gėdina žmonės vietoje, kur neturėtų būti gėdinama, bet mes į šitą gal temą labai neįlysim daug, nes galima net atskirą epizodą būtų daryti, bet tikrai yra, kaip tu sakai, tų pavyzdžių, nu, kur gėdos jausmas mus kartais sustabdo nuo tam tikrų nepamatuotų galbūt elgesių, kurie gali mums turėti liūdnas pasekmes. Ir dar viena įdomi yra gėdos funkcija, čia gal iš jungistinės perspektyvos, nes perskaičiu irgi pas jungistų autorius, kad gėda tuo pačiu saugo ir visuomenę, nes žmogus tada kažkaip pagal tam tikras socialinės normas elgesi, bet tuo pačiu ir saugo individą neatskleisti per daug savęs visuomeniai. Ir čia yra ta apsauginė funkcija to savasties tokio, kad yra kažkokia dalis, nu, kurios aš neturėčiau atskleisti kitiem ir gali būti pavojinga, kad aš atskleisiu. Tai man atrodo, šita mintis irgi yra labai svarbi ne tik apie visuomenę, bet ir apie patį individą, kad jeigu aš nejaušiu visiškai gėdos jausmą, tai aš nu, labai savęs ištransliuočiau daug, ko nebūtina šiam daryti. Ne, turbūt tikrai gera mintis apie tai, kad kilo man tokie žodžiai galvoja dabar tavęs klausant, kad gėdat visai geras toks nuogumo kompasas. Nuogumo ir emocinė, ir fizinė prasme, kad kiek aš galiu savęs atskleisti, apsinuoginti, jaučiant tai, koks ryšys yra su žmogumi, kuriam aš tą darau, atsiveriu ten, apsinuoginu emociškai, psichologiškai, dvasiškai, fiziškai ir dar kaip nors, kad gėda yra ta emocija, kuri gali ateiti ir sakyti, ei, gal čia dar nelaikas, ir gal čia prastai, gal iš vis ne tam žmogui. Tai turbūt irgi ta tokia teigiama funkcija. Ir matyt, neveltai tau kilo tas žodis nuogumas, nes aš manau, kad iš čia puikiai tinka, net jeigu nukeliausim į šventą įraštą, tai vienas pirmų, jeigu ne pirmasis gėdos epizodas, vat šventajame rašte, tai buvo Adomo ir Jėvos, kaip jie apsinuogino vienas prieš kitą ir Dievas tarsi tenais, dabar neprisiminsiu, ar Dievas juos sugėdino, ar jie tiesiog automatiškai vat, pasijuto gėdingai vienas prieš kitą ir tada atsirado kas tas figos lapelis, kurį Jakobį vadina pirmuoju kūrybiniu tokiu žmogaus sprendimu, kad reikėjo pastel kūrybą, kad išeiti iš to gėdos jausmo, tai ką jie padarė, tai jie užsidengė tas nu, savo vietas figos lapeliais. Jo, čia šitas irgi momentas turbūt visai vaizdus apie tai, kad ten kažkaip, kad jie suprato, kad yra nuogi, kažkaip taip yra parašyta, kad tame irgi fiksuojamas va, tas gėdos savęs sąmoningumo jausmas, kad gėda yra ta emocija, kuri šiaip vienai per kitaip mūsų žvilgsnį labai sutelkia į mus pačius. Bet čia tas sąmoningumo savo aspektas, kuris gali būti tikrai labai nelengvas, labai tironiškas, bet ir tuo pat metu, nu va tai, ką mes dabar kalbam, kad tai turi gerą kažkurią prasme funkciją. Bet žinai, aš tai tiesą sakant, nežinau, kaip tu, Vitaliau, bet daugiau nieko gero apie gėdą ir nepasakyčiau be to, ką mes pasakėm. Žinok, aš panašiai aš ieškojau kažkokių idėjų, minčių ir pas save ir pas kitus autorius, bet iš esmės decit. Jo, ir čia turbūt yra tas momentas, kad vat turi kažkokią kaip ir gerą funkciją ir reikalingą emociją, jos visai išimti iš mūsų nereikėtų, bet visa kita, ką gėda pridirba žmonėse, tai ojei, ta prasme, iki suicidiškų, taip, kas iš tikrųjų suicidiškume labai neretai yra ta didžiulė gėda, kad aš esu blogas, aš esu netinkamas, aš esu negeras, nevertas būti ir panašiai, ir iki pačių mažiausių, tokių paslaptingiausių, tiesiogiai net neapčiuopiamų formų kasdienybėje, kur kažkaip
Čia norėjau kažką pasakyti. Ai, gal nepasakiau kažkam kažko. Nors iš tikrųjų, pala, jeigu sustabdžius stop fotokadrą tam tikrą situaciją socialinės kokios, tai dėl ko kažko nepasakyti ir pasakyti, ai, kažkam. Nu, nes ten galbūt kažkaip netaip supras kitą žmogą. O kas jeigu netaip supras? Nu, tai gal pasirodysiu kvailas. O jeigu pasirodysiu kvailas, tai kas tai reiškia, kad aš esu kažkoks netinkamas, nieko vertas. A, tai mes prie to prieinam iš tos menkos, mažos, nereikšmingos atrodytų socialinės situacijos. Ir čia turbūt toks, aš čia dabar labai greitai, spontaniškai tokį nutapiau pavyzdį, bet tai yra vienas iš pavyzdžių, kaip, nu, vat, aš jaučiu kaip su klientais kabinete, vat, ta gėda, vat, slepiasi net ir tokiuose nedidelėse situacijose, kur preparuojant jas, taip kažkaip analizuojant, atsiskleidžia, kad neretai už įvairių žmonių sprendimų, už įvairių žmonių klausimų apie atsiskleidimą, neatsiskleidimą, santykių dalykų, profesinių dalykų, kažkur stovi ta abejonė, kad galbūt kažkas čia gali būti, arba galbūt kažkas yra negerai su manim. Tai kitaip tariant, viena iš tokių nu, gėdos formų kažkuria prasme. Tu paminėjai pavyzdį, kuriame, man atrodo, atsispindi tokie vat, nu, vidiniai standartai, kuriuos mes nešiojamės ir kurie nu, apsprendžia, nes ne visi žmonės vienodose situacijose gėda patiria. Ir ką tai reiškia, kad kiekvienas turi tam tikrus vidinius standartus, kurie vat, nusako, ar šita situacija bus man gėdinga ar nebus gėdinga. Ir čia vat, nori, nenori, mes nukeliaujam iki tos tokios ankstyvosios vaikystės, ką ir šiaip tyrimai moksliniai patvirtina, kad gėdos, nu, va, tas patyrimas ir ar jisai bus nu, toks patologiškas ar ne, didelė dalimi formuojasi ankstyvosiose vaikystės patirtyse, ypač net Eriksonas, Erikas Eriksonas, kurio yra garsiosios tos raidos stadijos, berods antroji stadija jo yra iniciatyvumas versus gėda. Kad kaip tik tas laikas, kai vaikas mokosi ant poduko sėsti, ką psichoanalizė labai akcentuoja, bet apart šito svarbaus momento, tai vaikas jau ir vaikšto, ir šneka šiek tiek, jisai darosi iniciatyvus toksai. Ir ar jo iniciatyvas bus atsiliepta taip pozityviai, ar ne, gali irgi apspręsti, kiek jisai vėliau ant to gėdos jausmo patirs. Mhm. Taip, tai čia tikrai, kalbant apie gėdą, neįmanoma nepaminėti vaikystės vaidmens ir dėl ko psichologai sako, kad tai yra viena giliausių, viena primityviausių emocijų žmoguje, nes tai viena seniausių emocijų, nes ir viena ankstyviausių besiformuojančių, tokių kaip jų tam tikras vidinis scenarius, pavadinkim, tarsim, tokiais žodžiais, nes iš esmės, nu, vaiko pasaulyje jam labai svarbu, kad jo globėjai atspindėtų ir gražintų jam jį patį. Jeigu taip primityviai tariant, jo jausmus, vat jo intencijas kažkaip parodytų ir savo buvimu liudytų, kad viskas gerai su tuo vaiku, kuris tiesiog yra. Galbūt jis kažką negero padaro, taip, čia yra viena dalis, bet kad vien tai, kad kažkaip užfiksuojamas, pripažįstamas jo egzistavimas kaip legalus, tai yra be galo svarbu ir reikalinga vaikoje. Jeigu tai yra viena A neigiama, tai yra, kad tai kažkaip negerai, nežinau, visi ten tie dalykai paprasčiausiais, primityviausiais pavyzdžiais, nežliumk, ko čia nori, palauk, ką čia dirbi, visokie tokie, kur nukertamos vaiko iniciatyvos, apie kurias tu mini, arba negautas atsakas, tai yra kažkuria prasme ignoravimas, tai kuris palieka kažkuria prasme giliai viduje, jausmą, kad ir ką darytum, vis tiek nesivertas būti matomu, nes tavęs nemato. Ir tai yra labai gilus jausmas, kuris labai apima asmenybę ir išsikeroja mūsų viduje didelę dalim dėka šitų patirčių. Ir čia būna, ir ne tai, kad buvo, yra tyrimų, kurie patvirtina, kad, pavyzdžiui, tėvai su giliu narcisistiniu sutrikimu at, dažnai vaikams atperdoda tą tokį nu, tokį tušę netgi žvilgsnį kartais, kad atrodo patys savaime nedomina vaikai ir kad tiesiog aš turėčiau būti toks geras tiek, koks esu, man užtenka egzistuoti ir aš va tave džiuginu, bet va nedžiugina ir tas labai persismelkia patyrimas ir jisai dar yra toks nesąmoningas labai ir tą labai sunku vėliau kažkaip na, prisikasti prie jo ir vėliau atskirti, kad čia yra vat, tėvų reakcija, kad taip tėvai su tojame elgiasi ir kad visuomenė ar kiti žmonės tai nebūtinai taip elgsis, bet yra taip gilu ir taip stipru, kad tą labai nelengva padaryti. Jo, ir iš esmės kažkuria dalim terapijoje mano akimis
vyksta, vienas pagrindinių procesų tai yra mėginimas taip kažkuria prasme taip dekonstruoti tas įvairias emocinės reakcijas žmoguje. Nu, jeigu taip dar kitaip išsireiškus, tai vyksta tyrinėjimas žmogaus savasties santykio su jo savastim. Tai yra žmogaus santykio su pačiu savimi. Bet čia vėlgi neišsiemant viso to, kas vyksta terapija, bet man atrodo, tai vienas svarbiausių procesų ir tame skleidžiasi, kiek to žmogaus santykio su savimi yra internalizuota, pasijamta iš kitų žmonių reakcijų, kuris ten, nežinau, jeigu paauglystėje sulaukia patyčių, tai tas persisėmė jo santykių su savim, kur aš tada save kažkokiu netinkamu laikau, jeigu mane ignoravo ten tėvai ir apleidinėjo, čia vėlgi supaprastinimas, nesakau to kaip absoliuta, tai neretai tas palieka tą jausmą, kad aš nesu vertas meilės, aš baiminusi nuolat, kad būsiu atstumtas arba turiu nuolat kažką daryti, kad būčiau pakankamas, nes jaučiuosi nepakankamas, kas irgi galima būti apie gėdą sakyti, kad gėdos išgyvenimas yra toks patyrimas, kad nu, niekada negali tapti pakankamu. Ir kad ir ką tu bedarytum, kad ir ką tu besistengtum. Ir tas irgi neretai nuveda į tokias žmonių pastangas ar darbovietėse, ar santykių kontekste, arba savo asmeninio gyvenimo kontekste nuolat kažką daryti, kažkaip įrodinėti savo ir įrodinėti kitiems, kad esu pakankamas. Na, tai viena iš įveikos, sakykime, strategijų tos tokios pamatinės gėdos, kurią žmogus nešasi. Bet taip, tai neretai labai tiesiogiai susiję su tuo, kas buvo patirta vaikystėje. Ir čia, pavyzdžiui, Geršenas Kaufmanas, vienas iš tokių gėdos tyrinėtojų, sako, kad gėda apskritai yra tas jausmas, kuris lyginant su visais kitais, šiek tiek išskirtinis tuo, kad jis yra linkęs susisieti, susirišti su įvairiais kitais emociniais išgyvenimais. Ir man išties patinka jo žvilgsnis į tai, kaip jisai atrodo, kad taikliai apibūdina tai, kas, nu, vat, ką aš jaučiu, kas vyksta ir psichoterapiniam darbė su klientais, kad va, tos dekonstravimas tų reakcijų, kad pavyzdžiui, nu, va, kai žmogus, tarkim, neleidžia savo, kad ir supykti, sakykim, nu, vienas iš pavyzdžių, kad pamėginti padekonstruoti, tai tada bandai suprasti, kas yra, kodėl žmogus neleidžia savo, nu, jeigu situacija, pavyzdžiui, jį kažkas ten užgauna ir žemina ir panašiai, ir jis niekaip negali to padaryti, ir tada galima prieiti prie to, kad, nu, vat, pyktis yra tarsi, nu, negerai, aš būsiu blogas žmogus, jeigu, o kodėl būsiu blogas žmogus, jeigu pyksiu, iš kur tai, tada netikėtai grįžta kažkoks prisiminimas, kur tėvai mane nubaudė dėl to, kad aš pykau, sakė, raminkis ten, pažiūrėk, visi normalūs aplinkoje tu, čia koks užuojasi ten ir panašiai, arba dar kokia nors situacija, nu vėlgi aš kuriu kažkuria prasme. Ir tai yra patyrimas, kuomet tėvai sugėdino vaiką, kai jis pyko tuo metu, bet neatspindėjo, okei, matau, kad tu pyksti, bet palauk dabar, čia kažkas yra tokia ir tokia situacija ir taip ir taip. Ta prasme tai, kad antras šitas pavyzdys yra, aha, patvirtinau vaiko emocinį pasaulį, bet yra kažkokie situacijos kintamieji. Be šitame pavyzdyje, kurį aš kalbu, tai vaikas gėdinamas už tai, kad pajunta pykti. Ir tos situacijoms kartojantis, gėda susipina su pykčio išgyvenimu. Ir tuomet palaipsniui net nebereikia tiesiogiai patirti gėdos. Pakanka tiesiog pajausti pyktį ir jau vyksta to jausmo slopinimas, jau vyksta savo emocinio pasaulio suskliaudimas kažkuria prasme. Ir čia yra viena iš tų tokių, nu vat, netiesioginių paslėptų formų, kaip reiškiasi gėda, nes nemažai, tikrai nemažai to, kas vyksta mumise visuose, aš manau, kad čia yra beveik duotybė ir neišvengiamybė kažkuria prasme, kad na, turbūt nelengva būtų rasti žmogų, kuris jaustųsi, kad visi jo vidiniai impulsai ir visos jo išaiškos yra nu, vat, savaime geros ir nebejotinos ir teisingos, legalios ir panašiai. Nu, toks super geras jausmas apie save, kad vienai par kitaip vienu ar kitų dalykų mes savyje stengiamės privengti kažkaip prislopinti, ar tai būtų pyktis, ar tai nenoras atrodyti pažeidžiamu, ar nenoras atrodyti silpnu, ar nenoras pasirodyti bijančiu, ar nenoras būti piktu, ar nenoras būti pasipūtusiu, galbūt nenoras per daug pasitikėti savimi, daugybė skirtingų išraiškos formų. Bet kas man yra labai įdomu, bet mintis, prie ko aš noriu prieiti ir kodėl taip svarbu, čia man atrodo vienas svarbiausių aspektų, taip svarbu kalbėti apie gėdą ir kodėl jinai yra daug kur.
Apie tai, kad kai gėda vat, susipina, susiriša su vienu jausmu, kitu jausmu, su viena ar kita vaikystės patirti iniciatyva kažkokio vaiko, nežinau, vaikas atnešė piešinį ir sako, va, pažiūrėkite, arba vaikas atėjo su kažkokiu noru, nori to ir to, arba vaikas supyko, vaikas nuliūdė ir panašiai, jeigu tos patirtys yra ignoruojamos ir pagėdinamos, tai vis labiau jos tampa slopinamos ir, kitaip tariant, vis daugiau besiformuojančio žmogaus pasaulyje jos savasties dalių tampa nelegalios ir slopinamos. Ir taip palaipsniui žmogaus savastis tampa vis labiau suvaržyta, pribota ir labai sumažėja išraiškos laisvė. Ir kažkuria dalimi, vat tai, ką aš mėginu pasakyti, kas vyksta terapijos proceso metu, vienas gal net iš tokių ar tiesioginių ar netiesioginių poveikių, tai žmogui didėja jo savasties išraiškos laisvę. Žmogus palaipsniui supranta, palauk, aš turiu teisę į pyktį, aš turiu teisę į liūdesį, aš turiu teisę į baimę, tai aš turbūt galbūt nesu nieko vertas, jeigu aš nerimauju. Arba jeigu aš suklydau, galbūt tai nereiškia, kad aš esu blogas žmogus. Nu toks atsiranda gebėjimas priimti save be to tokio tironiško, kritiško žvilgsnio į save, save teisiančio. Ir čia man atrodo tas, nu, vat vienas iš, tas momentas, apie kurį Geršinas Kaufmanas kalba apie gėdos, va tą vieną iš didžiausių sudėtingumų, kad gėda yra linkusi susisieti su kitais jausmais ir išaugti iki tiek, kad visas žmogaus tapatumas gali būti grįstas gėda. Tai yra, kad žmogaus gyvenime galutinai tada jau nebe tiek svarbu konkrečios klaidos ar nesėkmės, ką jis padarė, arba kažkokie situacijos, kad tiesiog jau tada gyvena žmogus su suvokimu ir nuojauta, kad ką aš padaryčiau, čia baigsis blogai ir tai rodys, kad aš būsiu blogas žmogus, jau net nebereikia situacinių patvirtinimų, tiesiog ta nuojauta, tas, kad aš esu kažkoks netinkamas ir kažkuria prasme vis kuriantis situacijas, kurios galimai prives prie gėdos, bet iš tikrųjų taip nevyksta, tiesiog gyveni su nuojauta ir tas nuolatos tave kankina ir varžo ir neleidžia vadovautis kažkaip tiesioginiai tais vidiniais signalais, kurie ateina, kas nu, nuveda prie labai sudėtingų situacijų. Nežinau, ar man pavyko kažkaip prišlį, jaučiu, kad stringu, bet labai norėjusi šitą vietą išsiplėsti. Bet čia labai įdomu tai, ką tu sakai, nes vat, tai parodo, kad kalbant apie kitus jausmus, at kaip sakai, pavyzdžiui, apie pyktį, mes vis tiek prieinam prie gėdos, kas ir yra turbūt ta problema, kad ne pats pykti savaime, bet kad mane kažkaip gal gėdino, tai vat galim bandyti dirbti ir su gėda ir tuo pačiu gal prieisim prie būdo, kaip turėti tą kitokį santykį su pykčiu ir nu, aš pabandysiu gal perfrazuot, kaip aš supratau, ką tu čia vat bandėjai pateikti, tai kad tas toksai sugėdinimas, kurį žmogus patiria automatiškai, tarsi nesąmoningai, jisai vat savo savasties tų dalių, jos šiaip atsiranda ir kai jos atsiranda, tada atsiranda ir tie jausmai nemalonus gėda ir ten, pavyzdžiui, kaltė, kad nu taip negalima, taip negalima. Tai kas vyksta terapijoje, kad bandoma per sąmoningumą prieiti prie tam tikrų standartų, kurie vat, kuriais aš remiuosi, nes tai vyksta automatiškai ir kai aš prieinu prie tam tikro standarto, kad aha, tai čia gal mano mama taip elgiasi su manim arba mano tėtis ar dar kažkur, ar ten, nežinau, pirmoji klasė mokytoja taip elgiasi ir aš vat šitą standartą išsinešiu kitą santykį, tai vat, kad iš to nesąmoningo tokio patyrimo, kad visiškas chaosas vyksta su manim, aš čia patiriu tokį ir anokį jausmą ir nežinau, kas čia vyksta su manim, dėl ko čia atsiranda kažkaip po truputį iškė ir susidėlioja tam tikri tokie standartai elgesio, nes jie vis tiek yra perimti iš kažkur, kaip sakant, internalizuoti, kadangi jie tai vyko labai anksti, tai jie yra taip nesąmoningai patiriami ir žmogus tarsi, net galima pasakyti, netyčia taip elgias arba netyčia patiria tą jausmą jis nenorėdamas. Jo, tai ar maždaug teisingai supratau? Jo, man atrodo, tu dar ir fainai papildė apie tą tokį nu, vat, autopilotų jaučiamą tokį netinkamumą savo. Ir man tai dar, žinai, norisi taip dar pridėti porą detalių apie, nu, vat, ką Kaufmanas kalba apie tą gėdos kilmę, kur gėda persipina gyvenimo, jeigu jie su kitais jausmais, tai gali būti ne tik su jausmais, bet kaip pavyzdžiui, jeigu tai paprastesnė kalba bandyt, kad tarkim visokios frazės nesidžiauk per daug, ten bus ne, kažkas blogai.
ten, arba, nežinau, ko čia pyksti. Juk dar čia kitas dažnas pavyzdys, kad mergaitėm negalima būti piktom, agresyviom, ryštingom, berniukam negalima būti bailiems, liūdniems, verkiantiems ir švelniems. Nu, čia taip stereotipiškai, žinai, apie, nemažai apie tai kalbama dabar, apie tą skirtingų lyčių, ugdymą, socializaciją ir panašiai. Taip pat tai gali būti apie tam tikrus ir ne tik jausmų išgyvenimus, tas toks susipinimas gėdos, bet ir su tam tikrom motivacijom, pavyzdžiui, ten alkio, jeigu tėvai kažkaip, tarkim, čia, tas, jeigu tėvai, tai nesinori, kad nuskambėtų, kad būtinai čia tėvai už viską kalti, bet tai yra primityviausi pavyzdžiai, kuriuos galima dabar rasti iliustruoti tam procesui, kad, sakykime, jeigu kaip nors pastebima, kad ir ne tėvai darželį gali būti, tarsi prisikabinėjama prie vaiko, kokio nors darželio darbuotojo, kaip tu čia valgai taip greitai, taip, taip kaip keulė ryji viską, kad ta prasme tas gali būti net alkio momentas arba nu, kaip poreikio kažkuria prasme fiziologinio sąsajo su gėda, kas vėliau būdinga valgymo sutrikimams neretai, kūniškumas, seksualumas, kas būna irgi santykių tarp asmeninių tam tikros, sakykim, vaiko noras apsikabinti, prisiglausti ten paguodos, tokios santykių intencijos, santykių motivacijos irgi gali susidurti su kažkokiu atstumimu ar, ir čia nebūtinai tėvose, tai gali būti ir saugusiam amžiui, ta prasme, jeigu esi jeigu žmogus yra, pavyzdžiui, romantinėme ryšyje, kuris neretai nori, tarkim, vienas žmogus labai nori kūniško kontakto, o kitas žmogus labai nenori kūniško kontakto. Ir tas, kuris nori kūniško kontakto, per ilgą laiką gali pradėti jaustis nenormalus, toks nydi, labai priklausomas, kad jam vis reikia prisiglausti, jam ar jai, o kitas nenori, tai gali irgi tą gėdą vystytis. Ir ką Kaufmanas pastebi, kad jie, nu, vat, kad jausmai susipina su gėda, tam tikros motivacijos susipina su gėda, poreikiai netgi fiziologiniai gali, kūniški dalykai susipinti su gėda ir tai gali aukti iki tokios bendros, nu vat, kad aš apskritai jaučiu tokią bendrą gėdą, vėlgi tą link tapatumo aukti, kad gėda dėl santykių, kad pavyzdžiui, santykiuose nesijaučiu vertas, geras, priimtas, galimtis būti mylimu, tai gali vesti prie kūno, kad aš pats sau šlykštus ar šlykšti toks ir tokia, kokia esu. Tai gali vesti prie su kompetencijomis, nu taip jau platesnė prasme, susijusios gėdos, kad aš esu nepajėgus, negebantis, nevykėlis, nesugebantis nieko išmokti. Ir trečias laipsnis, tai yra, kai aukščiausias jau tas tapatumo gėda, apie ką jisai kalba, tai yra, kad aš apskritai kaip žmogus esu blogas, netinkamas savo charakteriu. Tai čia vėlgi toks, man tai buvo visai vaizdingas pavyzdys, kaip gėda nebūtinai netgi vaikystėje, bet ir saugusio amžiui gali po truputį aukti, dėka to, kad susiduriam su tom situacijom, kur pajuntam ją, kad jinai tokia, visai sakyčiau, kaip šiek tiek kaip virusas tokia emocija, kuri kaip pikžalė kažkuri, kuri mūsų vidiniam pasaulyje gali vešėti, jeigu mes, taip sakant, neatendinam jos su rūpėšim. Ir čia man noris paminėti vėl bandysiu akcentuoti tą sunkumą prieit prie gėdos, bet būna ta gėda, kad jaučiu gėdą, kad man gėda netgi jausti gėdą. Ir čia kaip su nerimu, tas meta nerimas, nerimauju, kad nerimauju, tai lygiai taip pat yra su gėda, kad aš galiu gėdytis, kad nu, aš jaučiu gėdą kažkur. Ir čia jau tada susipina visokie tiek tėvų vaikystį išsinešti kažkokie standartai, tiek visuomenės tam tikri standartai ir, pavyzdžiui, ta, na, patriarchatinės tos visos nuostatos, ypač berniukam tai aktualu, ar ne, su ta gėda, kad gėda rodo dažnai silpnumą, nu čia, sakau, kaip primetam, ir ar dėl to jausti gėdos yra negerai, negali jausti gėdos, arba turi nesielgti taip, tai, man atrodo, nu, vaikystės patirtis visuomenė, kultūra čia viską taip suplaka ir padaro mum tokį gana sudėtingą rebusą, kaip su ta gėda dirbti ir kaip bandyti jos nepatirti tiek daug. Jo, ir čia turbūt įeitų į tą tokį, kai galvoju gėdą patirti gėdą, vėlgi į kažkokį tai vat savasties vaizdo dalį, kuri yra nepriimtina. Nes čia būtų klausimas tada, ką reiškia, ką aš pats savo reiškiu patirintis gėdą, nu vat kas tai yra? Aš besigėdijantis. Tai gal tai reiškia mano vidiniai sistemai, kad reiškia silpnas žmogus, reiškia drovus, o drovus reiškia nevykėlis, arba tai reiškia, jo, tarkim, irgi, vėlgi, drovus galbūt reiškia, kad esu atstumantis.
Ne, tas, kurio nepamils niekas, tas, kuris niekam nepatinka. Nu, vėlgi, čia kiekvienas žmogus tam tikrus, vėlgi, apie gėdą turi susijusius skirtingus įsitikinimus, kurie, vėlgi, terapijos eigoje kažkaip atsiskleidžia, bet čia irgi turbūt tas pavyzdys apie tai, kaip gėda vat, yra ta emocija, kuri veikia tokiu būdu, kad rezultate sukuria ten tokį atstumtą vidinio pasaulio dalį, kur mes kažko apie save negalime priimti tada. Tarsi tai laikome automatu, nesąmoningai, nesuvokdami, kaip nepriimtina ir negalima. Ir čia yra tas momentas, kur taip, aš jį turiu paprastai klausant, galbūt klausytojai, kai kurie gali tapatintis kažką atrasti apie tai girdėdami savyje, bet turbūt neretas žmogus galbūt ir net pažįsta to savyje ir galvoja, nu ne, šiaip tai aš nu, nesijaučiu nenormalus ir panašiai, bet man atrodo, kad su gėdos va šituo gelminiu patyrimu yra vienas iš tų tokių vienok ir kurioziškų, kita vertus ir nekurioziškų, nelinksmų dalykų, kaip kartai sakoma apie psichoterapijos procesą, nu taip šaržuojančiai, ta prasme, kad turėjau problemą, nu jau pas psichologą sužinau, kad turiu daug problemų. Tai neretai nutinka taip, kad nu, va, žmogus net neįsisąmonina, kiek jis savo vidinio gyvenimo nepriema. Ir tada terapijos pradžioj neretai vyksta toks didėjimas, sąmoningumo, tai kiek aš savęs nepriema. Aš net nejaučiu, kad aš kalbėdamas pastoviai save nuvertinu. Prikimbuvęs prie savęs. Arba aš net nepastebiu, kad ten, nežinau, karts nuo karto aš sakau, ne, čia aš. O palauk, sustabdai žmogų, ką tu turi meni, kad čia aš? Nu, taigi čia aš toks žmogus, koks toks žmogus, nu, čia yra mano ten tie dalykai, kokie tavo dalykai, nu, žinai, špiški čia, defektuotas. Ten, nu, čia ne pats geriausias pavyzdys, nes dabar nerandu kažkokio, bet ta prasme, kad tokiu būdu, vat, lyg žmogus pradeda jausti ir matyti tai, kas jam atrodė iki tol savaime suprantama. Kažkuria prasme apie tą irgi tokį gėdos jausmą, man patiko pavyzdys, berods Brené Brown, kažkuriam TED Talk'e buvo paminėjus apie tai, kaip žmonės vat, gyvena, nesuvokdami, kad tam tikros savo dalies, arba gal net ir savyje labai daugo nepriema, bet jiem tai atrodo norma. Tai panašiai kaip kokios nors žuvies paklausus, nu, kaip vanduo. Ir žuvis tada atsakys, koks vanduo. Ir tada tu žuviai pasakai, kad tu gi vandenyje plaukiai, a, rimtai palauko, koks čia vanduo. Ir tada gali išaiškėti, kad tas vanduo galbūt ne pats skaidriausias, gal ten ir drumzlinas ir visoks koks. Tai neretai su kito žmogaus atspindžiu, kito tai psichologo, kuris gali šiek tiek kitaip atspindėti, negu kad įprastas socialinis kontekstas, pavyksta pamatyti tuos dalykus, kurių pačiam savo be kito atspindžio nepasimato. Ir tada išaiškėja, kiek aš esu save suvaržęs ir kad man dar kelias netrumpas gali būti iki savęs savo išraiškos atskleidimo kažkuria prasme. Tai man atrodo, čia irgi toks vienas iš tų tokių slaptų gėdos raiškos būdų, tas sneaky little bastard. O tai jeigu kalbėsim apie tuos gėdos raiškos būdus, man dar norisi paminėti tą savo vertę, apie kurią mes atskirą visą epizodą esam padarę savivertę, šiaip labai klausomas, tai kas neklausė, rekomenduoju paklausyti. Ir vėl aš daug remiuosi Jakobiu dėl to, kad jo knygą perskaičiu būtent apie gėdą ir savivertę ir jisai sako, kad na, kuo labiau žmogus dvejoja savo vertę, tuo labiau jam svarbios kito nuomonės, tuo labiau jisai reaguos net į mažiausią užuominą, į atmetimą kažkokį. Ir čia gaunasi kas, kad nepasitikėjimas savimi didelis ir tokia labai žema savivertė būna viena pagrindinių priežasčių žmogui būti pažeidžiamam gėdos. Nes nu, yra žmonės, kurie patiria gėdą na, nedaug ar nestipriai ar epizodiškai, ar ne, bet yra žmonės tie tokie Anita Green jos yra pavadinus, nežinau ar čia jinai, bet jinai kalbėjo, tai gal čia ne jos originali mintis, bet jinai vadino shame-based person. Nes yra žmonių, nu, kaip ir tu minėjai anksčiau, kad tas gėdos afektas yra vienas tų dažniausiai patiriamų, nes galima, šiaip kalbant su žmonėm, netgi išsiaiškinti, kokias emocijas daugiausiai patiria. Yra kas pykti dažniausiai patiria susierzinimą, kažkas daugiausiai nerimauja, kažkas daugiausiai kaltės gal išgyvena ir yra shame-based person. Tai ir tie shame-based person, jie turi tokį jausmą, kad angliškai pasakysiu, nes labai gerai skamba all eyes are at you arba on you, nežinau, kuri čia
panaudoti teisingiau, bet žodžiu, kad visi tave ir stebi, ir vertina, ir dar jeigu vertė tavo tokia mažesnė, tai viskas šakės, tai išgyvensi daug gėdos už bet kokį savo suklydimą, labai stipriai sureaguosi į bet kokią, net sakau, mažiausią užuominą, kad tave galbūt atmeta kažkas. Ir čia vat, nu, toksai triki dalykas yra. Jo, ir čia dar momentas yra tas, kad su gėda nutinka taip, kad tai veikia kaip savai išpildanti pranašystė. Kai kurie tyrėjai sako apie tai, kad gėdai nereikalingas kitas, kas paradoksaliai skamba. Nu, va tai, ką tu kalbėjai apie tai, kad visos akis nukreiptos į tave. Ir jo, pavyzdžiui, Kaufmanas sako, kad kraštutinė gėdos išgyvenimo forma gali būti paranoja. Tai yra, kai aš jaučiu, kad nu, vat, visų akis nukreiptos į mane ir jos yra priešiškos ir negerai nusiteikusios mano atžvilgių, tai iš dažnų atvejų tai reiškia, kad ne kiti man yra priešiški, bet aš pats labai blogai apie save giliai vidu jaučiuosi ir bijau to tokio demaskavimo. Kažkuria prasme, su gėda vėlgi, gėdos patyrimu vėl susijusi viena iš baimė, tokio, kad galimai būsiu demaskuotas visame savo netobulume, visame savo indingume ir žmonės labai neretai, nu vat, vėlgi, ką norisi akcentuoti, blem, bet daug dalykų norisi pasakyti, jau pamečiau 5 minties linijas, kurias norėjau pasakyti, bet pavyzdžiui, socialinis nerimas, dažnai žmonių išgyvenimas, kad nerimas dėl kaip kiti pažiūrės, ką pagalvos, baimė kažkokių socialinių situacijų ir panašiai, dažnu atveju už to stovi gėda. Iš esmės, baimė būti atsiskleidusiu kaip netinkamu, kaip blogu ir būti atstumtu, nes esu netinkamas. Ir čia, vat, irgi dar viena iš tokių pasislėpusių gėdos formų. Norėjau pasakyti apie save išpildančią pranašystę ir kad gėdai nereikalingas kitas. Iš tikrųjų yra tas momentas. Žmonės, kurie giliai viduje nešiojasi tą pamatinį gėdos jausmą, tokį savęs netinkamumą, sugadintumą, jiem yra labai prasti poperiai su komplimentais. Jiem yra labai prasti poperiai su kitų žmonių padrasinimu, prasti poperiai su kitų žmonių pagyrimu. Ta prasme, jeigu jiems sakai, kad blemba, kaip gerai tu pavarai, pažiūrėk, kaip tau sekas ir tas, ir kaip tu čia gerai ten ir kažką. Ne. Nieko čia gero, baigtų. Nu, aš tokį, vėlgi, kvailai pavyzdį kažkuria prasme tapau, bet tame yra netikėjimas, kad apie mane gali būti kažkas gero ir tokiu būdu viso to, kas ateina iš socialinio aplinkinio pasaulio gero nukreipto į mane, tai yra teigiamas grįžtamasis ryšys, kur kiti žmonės mane kažkaip pagiria, pastebi kažką gero manį, aš tą nuneigiu, nes giliai viduje aš netikiu. Ir tai A, aš tą nuneigiu, aš nematau to pasaulio aspekto, B, aš nuolat gyvenu su nerimu, kad aš socialinėse situacijose patirsiu gėdą, C, kai aš patiriu socialinėse situacijose kažkokį net neapibrėžtumą, nebūtinai tai klaida, nebūtinai kažkas kvailo, tai mano gėda verčia mane interpretuoti, kad taip, iš tikrųjų, nu, žiūrėk, ta situacija ir patvirtina, kad aš esu kažkoks nenormalus ir netinkamas. Nors visa tai vyksta mano galvoje, kažkuria prasme mano jausmuose. Ir čia yra tas vėlgi bjaurus aspektas gėdos, kad tai veikia kaip save išpildanti pranašystę, nors pasaulis gali visai kitus dalykus transiliuoti. Ir pavyzdžiui, Skarderudas, vienas iš psichoterapeutų suomio ir švedų, dabar neatsimenu, jis ten parašęs tą knygą Nerimas ir yra skirelis ten apie gėdą, jis toks labai įdomi asmenybė, įdomių būdų rašo, jis leidžia savo kartais pasakyti įdomią formą dalykus, tai jisai ten rašo, kaip jis pyksta ant savo klientų, kurie patiria gėdą, nes jis jaučiasi jiems apšė nereikalingas, nes jie yra labai giliai ir aiškiai išsitikinę visiškų užtikrintumų, kokie jie yra blogi, ir jiems nebandyk net parodyti, kad kažkas yra apie tave gero, kad kažkas tau pasisekė, žiūrėk, tu kažkur ūktelėjai, žiūrėk, kažkas faino, jie atstums, tai sakys, ne sąmonė. Tu čia dėl to, kad aš tau moku pinigus, o kiti žmonės apskritai meluoja ir nori kažkaip įtikti ar dėl kažkokių priežasčių tą sako, bet tikrai nėra taip, kad kažkas gero apie mane, nes aš žinau, kad aš apgailėtinis žmogus ir tu man nebandyk to pasakyti. Tai gėda net tą tokiu būdu uždaro pasaulį žmogaus. Ir čia gaunasi tada labai keblų santykį su realybė, kur šiaip realybė tu galėtum pasiremti ir išspręsti šitą klausimą, bet realybė nebetampa kažkokio atskaitos tašku, nes vat galėtume pažiūrėti, kad realybė sako, kad žiūrėk, tave įvertino, tave priimė kažkur, pagyrė dar kažkur ir tie žmonės sako paprastai, kai tu kalbi su jais, kad nu jo, čia ir ten įvertino man, ir ten pagyrė, ir ten patikau, bet žinai, čia nesiskaito. Pasisekė. Pasisekė arba tiesiog, kad šitas argumentas nu, nėra validus. Ir tada klausiu, o tai kas tada užsiskaitytų? Ir dažnai susimasto tada žmogus. Ir
Nes, o tai tada ko reikia, kad užsiskaitytų tas, kad tu esi pakankamas? Aš kažkada atsimenu su vienu žmogumi terapijoje irgi kažkaip panašia pokalbio eiga ėjau apie tą, vat, vėlgi, atstumimą kitų grįžtamą ryšį ir ten profesinių sėkmių ir mes nuėjome kito ir po to, nu taip su humoru gavosi šiek tiek žvilgtelį, tai kad užsiskaitytų tai Nobelio premiją. Maždaug tada patikėčiau, kad gal aš pakankamas žmogus, bet nu vat, ant kiek tai iškelia tuos tokius lūkesčius, kartelę, kuri, nu, atrodo, neįmanoma to beveik pasiekti, ta prasme, kad tu esi pasmerktas nuolat išgyventi nepakankamumo jausmą. Ir tas pavyzdys Nobelio premija parodo, kad, nu, žmogus tokį susikūrė standartą. Aš kažkaip, aš nežinau, kaip ten vyko tavo pokalbis, bet aš įsivaizduoju, kad jis pats turbūt šiek tiek juokėsi tą sakydamas. Ne, nebuvo šitai, taip, kad taip, taip, mes jam pasiekėm. Pačiam crazy turėjo atrodyti šitas dalykas, bet tuo pačiu tai ir parodo, ant kiek sunku tada pasiremti, nu, realiai tuo, kas vyksta, nes kaip toli yra mano tie standartai, kuriuo aš nustačiau. Va būtent, žmogus įprastai gyvena, vat kaip ta žuvis savam vandenį, net neįsisąmonindamas, kad tai turi. Jis tiesiog siekia karjeros, ten vis kažką daro. Nu čia vėlgi vienas iš įveikos būdų yra tas perfekcionizmas, kompensacija, siekimas savo įrodytų, kad aš galbūt esu pakankamai geras, tarkim, per profesiją, sakykim, ar per galią tam tikrą, per kompetenciją ir panašiai. Ir kad ir kiek aš pasiekčiau, aš vis tiek jaučiuosi nepakankamas ir man atrodo, kad laimė tenais yra už to kampo, kur ten, už naujų pareigų, už naujo titulo, už naujo atlyginimo dydžio ir panašiai. Bet aš iš tikrųjų net neįsisąmoninu, kad tai yra ne apie tą išorinį dalyką, bet kad tai yra apie mano tą gėdos jausmą, kad aš jaučiuosi netinkamas. Ir kai žmogus tą įvardina garsiai, nu vat tas momentas Nobelio premija, nu vat tada atsiranda galimybę pažiūrėti į tai tarsi iš šalies ir suvokti, vat kaip tu Vitalijau ir sakytum, tą tarsi vos ne kurioziškumą ir tokį, kad net gali juokas imti, kad blemba iš tikrųjų, tai aš tiek tikiuosi iš savęs, taigi čia nėra realu. Nes aš net pajutau, klausant to pasakojimo, nu, kaip aš jaučiausi, jeigu man tą pasakyti, aš turbūt, nu, kažkaip šmaikščiai sureaguočiau jaučiu, nes man ne su tokiu pavyzdžiu, bet su kitais pavyzdžiais irgi yra buvo terapija, kai vat, žmogus irgi kažkokį, nu, iš kišenės išsitraukė standartą, kuris tikrai atrodo jokingai ir pats net juokiasi sakydamas, kad jie vat, net pačiam klientui atrodo, nu jo, skamba jokingai, bet tuo pačiu aš negaliu kitaip kol kas. Tai dėl to šiaip žmogus ir sėdi terapijoje, nes kol kas jisai negali pasitenkinti ne Nobelio premijo kažkuo kitu. Nu čia dabar nuo tavo to pavyzdžio atsispyriau, bet nieko konkrečiai neturėdamas omeny. Ir man atrodo, kad čia susijęs tokiu ego idealu, kad kiekvienas mes turim savo ego idealą ir kuo yra didesni lūkesčiai tam ego idealui ir koks aš turėčiau būti, tuo labiau žmogus siekia tobulumo kažkokio nepriekaištingo ir čia jau atsisuka ta tamsioji medalio pusė, kad tuo yra lengviau tada kristi tokį nepilnavertiškumo jausmą ir tuo pačiu patirti gėdą. Nes mano tas ego idealas yra nu, toks nepasiekiamas, tai kad aš jo gal niekada ir nepasieksiu ir tada, tai kas tada esu nepilnavertis ir ką gėda, kad toks esu. Jo, ir čia tas ego idealas turbūt nu, įvairiose psichoterapinėse paradigmose skirtingai žodžiais įvardinamas, bet tikrai atsikartoja ir kad tai yra dažnas reiškinys ir kalbant apie ten tėvų auklėjimą, kad nu, tėvų lūkesčiai, kurie vaiką laužo kažkuria prasme, kad tėvai tikisi iš vaiko, kad jis bus toks ir toks ir tada jis bus geras maždaug iš tos serijos. Arba žmogus ten palaipsniui iš savęs tikisi, kad jis bus toks ir toks ir tada bus geras. Tai jeigu idealo viena, sakykime, iš funkcijų ir yra kažkuria prasme gynyba nuo gėdos, nuo jausmo, kad aš esu kažkoks, nu, vat, defektuotas, negeras ir panašiai, maždaug, kad kai būsiu toks, tada bus su manim viskas gerai. Ir jeigu vien aš siekiu to nuolatos, tai jau yra neblogai, tame gaunu šiek tiek ramybės. Ir čia nemažai to yra kultūriškai pas mus, dėl ko mes dažnai epizodomis kalbame apie tą hiperproduktyvumą, sėkmingumą, visą ką ten human doing ir panašiai, nes tai yra kultūriškai kultivuojami tie idealai kažkuria prasme ir ta kita monetos pusė viso šito kultivavimo yra, tai jeigu aš to standarto netitinku, tai vadinasi kažkas su manim negerai. Ir čia irgi tas momentas, nu, kur nemaža dalim gėda yra kultūros apibrėžta, nes kiekviena kultūra turi savo scenarius, tam tikras kažkokias, sakykim, senas ar tam tikrus kažkokius, nu, vat, vaidmenis, kurie yra skatinami, aukštinami, kad vat, to
sėkmingumas yra gėris, tobulėjimas yra gėris, aktyvumas yra gėris, produktyvumas yra gėris. Ir tada, jeigu žmogus kažkaip priešingai gyvena, kažkaip lėčiau, kažkaip kažko nesiekdamas labai ypatingai ten pagal tą kabutėse sėkmingumo kriterijų, kurį mes laikom, tai tada jis yra toks, nu, kaip ir gėdingas, nieko gero su juo. Nu, pavyzdžiui, vėlgi sociologai, ką kalba viena iš kritikų kapitalizmui, tai va žmonės, kurie yra, pavyzdžiui, socialiai remtini, kurie turi sudėtingas socialinės sąlygas ir jie nepadaro karjeros, neturi pajamų, jie gyvena sudėtingomis aplinkybėmis, tai kapitalistinis žvilgsnis į juos žiūri kaip, kad jie yra veltėdžiai, nenaudingi visuomeniai ir tai yra jų kaltė ir jie turėtų susimti ir nešti naudą visiems, nes naudingumas yra kriterijus ir nešimas kapitalo bendrai kultūrai, tai vėlgi viena iš tokių kultūrininkų, nu aš nuo ego idealo iki kultūros. Taip, bet čia vis tiek yra apie tą patį tokį internalizuotą, perimtą kažkokį standartą, kad dalį mes jų išsinešam iš santykio su tėvais vaikystėje ar kitais reikšmingais žmonėm, bet dalį to kažkaip ir visuomenė mums įdegė ir šiaip psichoterapijoje ir nagrinėjomės tuos vidinius standartus, kurie kažką arba vertina ar nuvertina ir pasižiūrėti, kiek žmogui taip. Koks žmogaus santykis su tuo yra, nes žmogus dažnai automatu eina, kad vat, visuomenė vertina tą, tai jo ir aš vertinsiu, arba ten tėvai vertino tą ir aš vertinsiu. Nėra tokio staptelimo ir įjungti tokiu sąmoningumu ir pažiūrėti, koks mano santykis, bet tokio tikrai mano to, mano savasties santykis su tuo, kas čia yra. Ar gali būti, kad iš tikrųjų aš šiaip tai priešinos tam, arba aš nelabai noriu, ko pasekoje mes galim gauti netgi labai gilius tokius vidinius konfliktus, kad tai kokia yra mano vidinė nuostata ir ką aš darau visiškai prasilenkia, bet aš labai daug laiko investuoju ir pastangų į tai. Jo, ir čia yra tas momentas, kur fainai tu apie tą mano kalbį, nes iš tikrųjų kažkaip galima pajausti, kiek tas mano, nu vat, pavyzdžiui, koks nors žmogus, tarkim, jaučia, kad jis turi būti labai produktyvus ir kažką daryti naudingai, bet tuo pat metu jaučia ir poreikį pailsėti. Dažnas mūsų kultūroje dalykas. Ir kai žmogus dalinasi terapijos kabinete, tarkim, kad vienok, aš jaučiu, kad kažkas čia negerai, jeigu aš nieko nedarau, kažkaip nenaudingai leidžiu laiką, kažkas negerai su manim, turėčiau kažką vis daryti, ir kita dalis sako, blem, aš iš tikrųjų nieko nenoriu, aš taip norėčiau pailsėti, aš taip norėčiau dabar išvažiuoti ten, nežinau, prie jūros ir pabūti ten kurį laiką tiesiog ramiai ir nieko nedaryti, arba ten kažkaip ilsėtis, bet blem, aš jaučiu, kad negalima čia švaitys laiką, kažkas negerai, ir tada žmogus sustabda iš toje vietoj ir klausia, o kaip tu jauti, kuris tau vat, iš tų dviejų balsų labiau patinka, kurį labiau jauti tokį kaip vat, mano balsą, tokį savą, kuris labiau prie širdies, taip sakant. Nu, vat, ir neretai žmogus pasako, kad nu, vat, tas, kur turbūt gal pasilsėti, kad tas kitas tarsi jo, kaip ir noriu aš to, bet kaip ir ne mano, kažkieno kito, vos ne ten tėvų ar kultūros ar dar kažkieno. Tai čia yra tas fainas aspektas apie žmogaus psichiką, ta prasme, kažkuria prasme aš esu sirgalius to, kad mes turim tą kažkokią gebą atpažinti, kas yra autentiškas mūsų labiau balsas. Jeigu tik tai sugebam steptelti, skirti tam erdvės, ar vieni, ar su psichologo pagalba, bet įmanoma tai. Įmanoma, bet tuo pačiu noris pasakyti, kokia sunki kelionė atrasti tą savo balsą, nes kol yra viduj tie kiti balsai, kurie bando jį sudubasinti, nutildyti ir panašiai, tai labai jam nedrasu reikštis ir tik po truputį, gal kažkokia viena mintis, gal kažkoks vienas santykis su kažkokiu klausimu, kol galiausiai žmogus nu, atranda ir daugiau savo santykio su tais dalykais, kurie vyksta ir nes nu, neretai tai būna, kad mes saugodamėsi nuo to savo santykio su klausimu, mes tada perimam kitų žmonių santykį su tuo, kas vyksta aplinkui ir tada jau nebelieka visai mūsų, kažkiek laiko gal tinka toks modelis, bet galiausiai anksčiau ar vėliau išlenda kažkokie tai sunkumai ir kitos problemos, kurių žmogui yra, nu, nebetinka turėti tik kito žmogaus požiūrį į klausimus, kurie sprendžiasi svarbus, tai už kiekvieną vertybę ir už kiekvieną savo gyvenimo liniją mes mokam kainą. Kažko siekiam ir kažką prarandam tuo būdu, tai kartais žmonėm pasidaro brangesnė ta kaina, kuri sumokama negu ta vertybė, kuri siekiama čia, jeigu, tarkim, vėl to primityvų pavyzdžių, karjerizmas versus jausmas, kad gyvenu
ir esu santykiuose, ir jaučiu jausmus, ir išpildau savo norus, šalia to, kad tiesiog dirbu. Aš galvoju, buvo klausimas geras Patreon'e apie svetimą gėdą ir aš kaip tik truputį pamečiau mintį, kur aš norėčiau tęsti, tai aš noriu tą klausimą perskaityti ir išgelbėti save dabar šitoj vietoj. Nu, davai. Taip, aš perskaitysiu Agnės klausimą ir jinai rašo, prisiminiau apie svetimos gėdos fenomeną, kodėl kai kurie taip rausta ir piktinasi dėl tautiečių, draugų ar šeimos narių poelgių, kodėl vis dar gajų stereotipai ir posakiai, tikri vyrai neverkėtų, berniukas pasigėdi kašurų. Į šitą dalyką gan skaudžiai reaguoju, nes auginu berniuką, kuriam nuo mažens dėgiu, kad visos emocijos yra reikalingos. Sako, kažkaip sutrigerino mane gėda ir visi jos baubai. Tai ačiū Agniui už pasidalinimą. Tai ar nori kažką apie svetimą gėdą pasakyti, ar man sakyti? Aš noriu pasakyti, tai labai faina, kad Agnė tokiu būdu augina savo vaiką. Bet apie svetimą gėdą gali tu kalbėti. Mažai turiu ką pasakyti. Jo, aš šiek tiek pasidomėjau to klausimu, nes man įdomus tas dalykas buvo dėl to, kad aš turėjau labai nemažai patirties tame, nes aš ne vienerius metus nuolat vaikščiodavau į open mic'us stand-up comedy ir pats ten pasirodydavau ir tuo pačiu stebėdavau kitus ir svetimos gėdos fenomenas ten pasireikšdavo labai stipriai, šiaip jau. Aišku, čia kalbant apie tuos komikus, kuriem nelabai sekdavosi ir būdo kai kuriuos nuplodavo, kas turbūt yra labai siaubingas jausmas, man dėja neteko jo, dėja, labai džiaugiuosi, kad man neteko patirti, bet nenuplojo mane, žodžiu, bet čia ne apie mane, bet apie tai, kad aš vis galvodau, ar galima patirti, nu, tą svetimą gėdą, nu, ar tai kaip čia yra, tai dabar žiūrė, kažką man senos kitam čia nesiseka, nesiklosto, bet man kažkaip vidui taip nemalonu, tai ką čia sako apie mane, tai aš daugiau pasidomėjau, tai pasirodo, kad yra smegenyse tokia dalis smegenų žievės vadinasi precuneus, jeigu gerai lotyniškai perskaitau, tai jeigu taip lokaliai papasakoti, kur nėra, tai jeigu imsim tą vietą, kur yra smegenėlės pačiam pakaušį, tai biški aukščiau, nu žodžiu, ne pats vidurys galvos, bet ne taip svarbu, kur yra. Tiesiog norėjau gal pavaizduoti, kad žinau, kur yra. Tai žodžiu, kad šita smegenų dalis, jinai susijusi su tokiu reflektyvumu apie save, su sąmoningumu, su epizodinė atmintim, turi vat, keletą tokių funkcijų ir ką sako autoriai, kad kai mes matom kitą žmogų ir kuris vat, susiduria su kažkokia situacija, kuri galimai gėdinga yra, tai iš kur atsiranda tas svetimos gėdos jausmas, kad mes tuoj pat pradedam reflektuoti apie save. Kad tai, ką mes matom vykstant, nežinau, ant scenos gatvėj, dar kažkur žiūrint kažkokį cringe comedy, vat, nežinau, man Olego Šurajevo akcentai visi būdo per sunkus žiūrėti, žinau, kad kažkam labai patinka, bet man kai kurie būdo per sunku žiūrėti, kur ten ta cringe comedy, man toks nemalonus jausmas kildavo, kad aš kai kurių negalėdau žiūrėti iki galo. Tai dabar gavau atsakymą, kaip yra, kad tokia smegenų dalis yra ir šiaip jinai tada iš karto mus verčia reflektuoti apie save ir vis tiek, kas gaunas, kad ta gėda nors ir sakoma, kad svetima, bet jinai netokia ir svetima, nes mes tuoj pat bandom save pamodeliuoti toj situacijoje arba įkišti ir žiūrėti, tai kaip aš čia jausčiausi, jeigu man tai būtų ir aš turbūt jausčiausi gėdingai, tai kas tada atsiranda, tada pajaučiu kažkokią gėdą ir tada čia klausimas, ar ta gėda svetima, ar iš tikro ta gėda yra sava, tik tais modeliuojama vaizduoti. Tai vat toks pamąstymas apie svetimą gėdą. Nu jo, čia toks labai neuro paaiškinimas. Aš galvoju apie tokį pavyzdį, kurį turbūt beveik kiekvienas anksčiau ar vėliau. Manau, kad daugelis mūsų esame susidūrę, pavyzdžiui, paauglystėje, kai ten prasideda jau po truputį brendimas ir tada pasidaro gėda, kad einant miestą su tėvais, mūsų draugai sutiks, kad mes su tėvais, nes tie ponia šūstra su tėvais būti.
Tai tokia irgi kažkuria prasme gėda už kitą, bet čia ne visai už jo poelgį, bet vien už buvimą. Ta prasme, ką aš noriu pasakyti, kad man atrodo tai ir su tokiu identifikacijos procesu, tapatinimuose susiję, kad jeigu aš palaikau kažką, tapatinuosi, man brangu, tarkim, mano mylima krepšinio komanda ar kažkas tokio ir jie ten kažką susifeina, arba mano mylimas koks nors ten atlikėjas muzikinis, ten kažką prisidaro skandalą, kažkokį ten gėdingą lievą, tai, nu, aš irgi išgyvenu. Mes socialinės būtybės, mes turim empatiją ir tai visi mimetiniai elgesi ir veidrodiniai neuronai ir panašiai. Man atrodo, kad dar yra ir tas momentas, kad tokio prielankumo, tapatinimosi jausmo turbūt, kas irgi veikia, bet žinoma, čia toks labiau, ne neuro, bet labiau psicho kampas. O čia vis tiek turbūt apie tai, kas asmeniškai man svarbu yra, kad vis tiek, kuo mano santykis su tuo, ką aš matau, ar kas vyksta, ne su manim, bet su kitu, kuo man yra kažkaip asmeniškai svarbiau, ar artimiau, tai tikėtina, kad tuo stipriau galiu ir kažkokius at nemalonius jausmus, kaip tą gėdą išgyventi, nes nu, pradėsiu at modeliuoti, žiūrėti ir reflektuoti, tai kas čia su manim vyks. Ką kiti pagalvos, va čia mano mėgstamiausia šį frazę, šiaip iš mamos neretai girdėdau. Tai ką kiti pagalvos? Tai ir šita frazė šiaip dažnai įsikala žmonės į galvas nuo pat gilios vaikystės, nes, nu, tėvai turėdavo standartus visokius, kaip rengtis, kaip dar kažką daryti, kaip, kur, kaip elgtis ar panašiai, ir, o dieve, tai ką kiti pagalvos? Ir tas vidinis balsas kažkaip elgiantis, dalyvaujant gyvenime, nusėda kartais ir tada labai sunku išgyvendinti. Tai esi kada girdėjęs tokį gedai iš artimų savo žmonių, tai ką kiti pagalvos? Man regis, jo, esu, tikrai esu. Ir čia, jo, svarbus labai tikrai pavyzdys apie tai, kad lyginimas jis yra vienas iš tų gerų gėdos šaltinių, gerų, tai čia aš su kabutėm, aišku, sakau, kad yra visai geros trašos gėdai skleistis. Ir mes esam įdomos būtybės, turiu minį, tu ir aš, Vitarijau, ne, turiu minį iš tikrųjų visus žmonės, kad mes esam tiek linkę lyginti su socialiniu kontekstu, kad kartais net, man atrodo, neretai žmonės pamiršta šiek tiek šitą dalyką šiais laikais, kad kartais net nereikia sulaukti iš savo aplinkos pasmerkimo ir nuvertinimo, pakanka būti kitokiu kažkokioje socialinėje grupėje. Jeigu, sakykime, aš esu vienas vyras kokioje nors grupėje, tarkim, mokiausi Adlerio institute su 14 kitų moterų ir buvo vienas vyras grupė. Jau tai tokia, ir kai yra vyksta terapinė grupė, jau vien tai kažkokio tokio nepatogumo įneša. Tarkim, nežinau, vienas juodaodis tarp baltųjų, vienas LGBT žmogus tarp heteroseksualių žmonių, ten, nežinau, vienas, nu, ta prasme, toks tiesiog socialinės grupės fenomenas, kur tu kažkuo jautiesi iškretantis iš konteksto, bendro matydamas kitų bendrumų, jau to pakanka, kad kažkokį kirbėtų mumise gėdą ir abejonę, kad galbūt kažkas su mumis negerai, tai jau nekalbant apie tai, kai kažkas yra deklaruojama kita kaip vertybė, ten pavyzdžiui, nežinau, jeigu paprastais pavyzdžiais kalbant, tai tarkim seksualumo kultas, kaip dabar yra sveikas, geras žmogus, yra pasportavęs, seksualus žmogus ir aktyvus žmogus ir keliaujantis dar žmogus čia pridėsiu. Nu, Instagramo piešiniai visokie piešiasi tų profilių, kas yra gerai. Tai jeigu tu turi antsvarą arba neturi pinigų keliauti, tavo kažkokios socialinės ar ten ekonominės aplinkybės yra kitokios, tai irgi yra erdvės gimti tai gėdai, kaip tu mėgsti dažnai, Vitarijau, sakyti, comparison is a thief of joy, tai aš sakyčiau, the birthplace of shame irgi galima būtų sakyti tokiu būdu, kad tai irgi mus labai veikia ir tokiu būdu. Čia irgi vienas iš momentų, man atrodo, kur taip netiesiogiai gėda reiškiasi mūsų kasdienybėje, tuose lyginimuose, nes kas yra iš esmės už lyginimuose, tai yra abejonė tuo, kuo aš esu. O už abejonės tuo, kuo aš esu, gali slipėti, nu, tas kažkoks įtarimas bent jau. Jei ne jausmas, tai bent jau nuojauta apie savo netinkamumą kažkokį, kas yra vienas iš gėdos raiškos aspektų. Tai čia, man atrodo, tas vienas irgi dar momentų, kaip paslaptingai ta gėda dalyvauja mūsų gyvenimuose. Jo, ar tai gali būti ne tik su gėda susiję, bet ir, pavyzdžiui, ir netgi pavydu. Galiu aš tada imti pavydėti kažko ir jausti tą nepilną vertiškumą. Ir dabar bijau suklyst, kuris sakė, greičiausiai Jakobis vėlgi sakė, nes turiu pasirašęs citatą, bet ne autorius neparašytas. Ir jisai kalbėjo, kad
Vat nuo tokių atjausmų, kartai žmogus saugosi gynybos mechanizmais ir vienas iš jų yra toks idealizavimas, kad nu, aš taip nenoriu susidurti su savo tuo kažkokiu nepakankamumu, pažeidžiamumu, kad aš šiaip tada imu idealizuoti kitą. Ir nu, čia visai įdomiai skamba, man taip gal neintuityviai visai nuskambėjo, bet jeigu tai prašo matyti, tai būna kartais. Nu, pavyzdžiui, jeigu aš jaučiuosi lievas apie save, susirasiu partnerį, kurį laikysiu labai šūstų ir būsiu jo dalis prieglobstyje ir taip pakelsiu savo savivertę arba, nežinau, dirbsiu šalia labai kieto žmogaus ten savo srity kažkur, prisiplaksiu prie, nežinau, Zuckerbergo metavers kūrime ir tada jausiuosi žiauri kietos, nors vidui savim. Jo, tai yra vienas iš būdų. Man tai svarbu atrodo tikrai paminėti ir daugiau tų gynybų nuo gėdų, bet gerai, kad užsiminėjai, nes kai kalbėjai apie stand-upus prisiminėjau, kad humoras irgi gali būti vienok autoironija ir čia yra vat, jau ploni ašmenys tame, kad humoras vienok yra labai efektyvi strategija susitvarkyti su gėdos išgyvenimu ir socialinėse situacijose, kai kažką padarom tokio, apie ką ima gėdą, šiek tiek pasijuokti gali padėti nurimti, numalšinti tą jausmą, bet kai rigidiškai prisirišama prie to, prie tokio nuolatinio savęs vertimo pajokos objektu ir įvairiausiose socialinėse situacijose tokio šaipimosi kažkuriame prasme iš savęs, tai yra toks kaip gynybos mechanizmas nuolatos išvengti gėdos patyrimo, tarsi užbėgant įvykiams už akių, kad aš taip bijau, kad aš manęs pasijuoks, tai geriau aš pirmas pasijuoksiu ir taip išlaikysiu kontrolę ir man niekas neįrodys, kad aš netinkamas, nes maža to, kad aš parodysiu, kad aš netinkamas, tai kiti dar ir juoksis, o juokas, ką parodys prie lankumą, kad ha, geras bairis, tu fainas žmogus. Tai prasme, kad tai yra irgi viena iš gynybų, už kurios gali sėdėti gėdos patyrimas. Man atrodo, Chandleris iš draugų yra visai chrestomatinis pavyzdys to, žinomais tenais. Aš šiaip žiūrėjai draugus, nežiūrėjai, okay, bet, nu, žodžiu, Chandleris tai ten tas personažas, kuris veikėjas, kuris labai daug juokelių laido ir jį buvo vienam sezone netgi epizodas, kur jų kompanijai trumpai buvo su jais toks terapeutas ir jisai tenais viską dekonstravo kaip gynybos mechanizmas čia pas Chandler. Veikia, aišku, ten buvo ne tik apie gėdą, labiau apie tokį baimę kurti kažkokį, na, intimumą, ryšį, tą tokį emocinį santykių, todėl jis atitolsa, bet tikrai per visus epizodus galima rasti ir kitų momentų, kur ir nuo gėdos jisai bando apsiginti. Tai būdas šiaip geras, blogai, kai jisai tampa vieninteliu būdu. Tikrai taip. Ir kai jisai labai apriboja ir sukausto asmenybę ir neleidžia patirti nu, plačiau įvairių ir savo paties impulsų ir vėlgi tų situacijų, ką mes kalbėjom, tai gynybos tą ir daro, šiaip susiaurina mūsų pasaulį. Tai, bet yra ir kitų gynybų, pavyzdžiui, nu, bet kitų menkinimas, niekinimas su savęs iškėlimu, tai irgi toks vienas iš būdų kompensuoti tą savo menkumo jausmą per pranašumo demonstravimą arba demonstravimą per tai, kad aš esu pranašesnis arba bent demonstravimą, kad kitas yra menkesnis ir per kito pažeminimo kontrasto principų tarsi savęs kėlimas. Tai irgi yra, bent jau taip autoriai kalba, kad vienas iš būdų taip kažką daryti, kad nesusidurti su gėda. Didžioji dalis Panevėžio Bahūrų ir Morozų mėgstamiausia jų strategija, va šitaip aš įsivaizduoju. Būti su tuo, tai menkyti kitus, grasinti visaip kaip ir panašiai. Patyčios turbūt nemaža dalim su tuo susiję, su to tokiu, kad tai aš kietos ties tuo, kad tu menkesnis ir aš tą parodžiau. Ir suprantu, iš arti teko patirti šitą, ne? Morozų užpuolimą? Nežinau, ar užpuolimą, bet va tą kultūrą. Jo, labai teko. Visom beveik įmanomam prasmėm patyriau. Ir ar tave sužeidė, ar tu išlikai nepažeidžiamas? Nežinau, aš matai, vien taip pagalvojus apie tai, kad aš eidau į stand-upą, ar ne, tai ar gali būt, kad man panašiai kaip Chandleriui tada kažkas tenais gavosi, kad aš išvyščiau tokį požiūrį dalykų su humoru, kartais ciniškai galvoju apie dalykus. Nu, nežinau, čia labai nesigilinsiu, bet manau, kažkiek gal susiję su tuo. Nors negaliu pasakyti, kad labai kentėjau, nuo to man pavyko būti ir tarptų žmonių, kurie irgi tą darė. Tai čia irgi ta tamsioji pusė, kad man teko ir sugertas patyčias ir tuos prekabėjimus, bet lygiai taip pat teko būti ir to dalyviu. Tai
žodžiu, visose barikadų pusėse teko būti. Bet vėl aš kažkaip reflektuodavau, o kodėl aš būdavau, žinai, nes aš kaip ir vidum savo tai nenorėjau to daryti, bet aš žinau, kad jeigu aš to nedarysiu, tada aš iškrisiu iš grupės, kaip tu sakai. Mm-hmm. Ir tada jau bus blogai. Tai renkiesi neiškristi iš grupės. Nu jo, čia tas tipinis dažno žmogaus patyrimas, kad vidurinė mokykla yra visiškos džiunglės, kur reikia kill or be killed. Tai čia turbūt vienas jo, iš tų. Visiškai sutinku. Jo. Tai kodėl aš klausiu tavęs, ar sužeidė tave? Nes tiesiog norėjau mintį užvesti ant to, kad toks negalėjimas pripažinti, kad aš esu pažeidžiamas ir demonstravimas savęs kaip stipraus ir be trūkumų, be ydų, irgi yra vienas iš gynybos būdų nuo gėdos. Ir šitas būdas yra žiauriai dažnas, sakyčiau, tarp klientų terapija. Bent jau aš taip pasi, gal mano klientai, tai gal aš turiu kažkokį, nežinau, pastabumą tam aspektui, bet tikrai žiauriai dažnai girdžiu žmonių, kaip jie jaučiasi negalintys liūdėti, negalintys nerimauti, negalintys pavargti, negalintys, nežinau, jaustis vieniši, negalintys guostis, negalintys prašyti pagalbos, negalintys priimti pagalbos, nes tai rodys apie jų pažeidžiamumą, kad jie yra pažeidžiami, o pažeidžiami reiškia, kad silpni, o silpni reiškia apgailėtini, apgailėtini reiškia neverti būti. Tai yra labai dažnas dalykas, vėlgi, vat, už to, vėlgi, čia irgi pavyzdys, kaip gėda susiaurina mūsų pasaulį ir kaip už to susiaurinto mūsų pasaulio, neretai kažkur giliai vidui yra gėdos išgyvenimas, kurio mes, nu, mes negalim tiesiog prieiti. Šiaip, nu, vat, čia turbūt viena iš pagrindinių minčių ir su tom visokiom gynybomis nuo gėdos, kad gėda yra tas efektas, kurio žmogus, nu, sunkiai gali toleruoti, nu, sunku išbūti visą laiką. Tai vienas labiausiai vengtinų efektų, kurį mes apskritai patiriam. Dėl to labai dažnai susiformuoja įvairiausios gynybos nuo to. O, nes, nu, tu paprašyk pabūt žmogaus gėdui, tai sakys, kokį čia šūdą siūlai man. Žinai, nes gali, liudesi gali pabūt supykęs, bet gėda, oh boy, tik nesiūlyk būt gėdui, tai tikrai čia tas jausmas, su kuriuo, nu, per sunku būti. Ir netgi, aš skaičiau įdomią rekomendacijų tokį bukletą, kaip ir kaip tėvų auklėjimą ir vaikų patiriamą gėdą, tai net nesiūlo klausti vaiko, tai ar tau gėda, tai nes, nu, jau gėda, kad tau gėda, tai tik tais dar gali nugrimsti į dar nemalonesnius jausmus ar užstrikti, jeigu klausi, tai ar tau gėda, geriau kitokiais būdais pabandyti atspindėti, kas vyksta. Išgirstu tikrai šitas nuomonės ir tiesą sakant, kažkada tą išgirdęs taip savo išsinešiau, netgi tokia kaip vidinė taisyklė terapeuto kėdėj būnant, kad taip tiesiogiai aš beveik niekada neklausiu apie gėdą, neįvardinu to jausmo, kad kalbu tai žodžiais, kuriais klientas, nes tai įvardinti apie gėdą ir prašyti pasidalinti apie gėdą, tai yra tikrai nemalonus pati, kur, nu, gali labiau apsunkinti kartais, o ne padėti. Tai jo, čia su gėda irgi tas momentas, kad yra labai jautru gėdos patyrimas ir svarbu labai jautriai apie tai kalbėti. Man norisi dar paminėti apie tai, kad savęs niekinimas toks ir užsidarimas ir savęs niekinimas irgi yra tokie vienas iš būdų įveikti tą gėdą. Panašiai kaip tu, cituodamas Jakobį berods, kalbėjai apie tai, kad kaltė yra padeda išgyventi, pakeisti gėdos patyrimą. Tai kai aš save niekinu, aš tarsi bet čia keli procesai vyksta. Vienok save kaltindamas ir niekindamas aš galiu sakyti, kad aš valdau situaciją, nes aš žinau, kokie yra mano trūkumai, žinau, ką reikėtų pakeisti ir dėl to aš nesu apgailėtina būtybė, aš esu tiesiog ydinga ir labai aiškiai tą žinau ir galiu parodyti, bet už to gali būti ir tokia kažkuria prasme didybė, nes aš tada tapatinuosi ne su savo kasdieniu aš, bet tapatinuosi su tuo didžiuliu, grandioziniu, galbūt kažkokiu arba labai ypatingu savęs paveikslu, kurį nešiojasi apie save. Ir čia yra irgi momentas, nu, vat, ką kalba tyriai, kad, nu, vat, gėda ir didingumas yra čia tampriai susiję, nes nėra tai mes nešiojame vaizduoti apie save kažkokį gerą paveikslą, su kuriuo kontraste mes neretai būnam šokiruojami vos, nes savo tokio kasdienio menkumo, vidutiniškumo, tokio įprastumo, kuris veda mus į gėdos patyrimą, nes tarsi, kai viduje yra kažkoks, nugi, paveikslas apie save, kad aš ten labai kažkoks galiu būti ypatingas, tai tas kasdieniškumas, įprastumas, vidutiniškumas, tada
automatu nurodo į tą kažkokį ribotumą, o ribotumas nurodo į blogumą, o blogumas yra, kad aš netinkamas. Vienas iš tų tokių primityvių būdų su keletu bent žmonių esu kalbėjęs apie tai, kad nu, vat, žmogus moka priimti save, kai jis gauna 10 balų. Čia tokia plačiaja prasme, nebūtinai pažymį konkrečioj, ten, nežinau, mokykloje, universitete, bet galbūt tai yra pasisekimas santykiuose, pasisekimas profesijoje, ten, nu, kažkas, ką jisai pats vertina kaip 10 balų, gerai pavariau. Bet 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 reiškia 0. Tai reiškia, arba turi būti super gerai ir tada tai labiau atitinka tą ego idealą arba tą didingą savęs paveikslą. Arba visa kita jau man labai arti trigerina tą mano jausmą gėdos apie save, kad aš turbūt nieko vertas, dėl to turėčiau saugotis net 9, 8, 7. Čia vėlgi su perfekcionizmu visa ta tema turbūt yra labai stipriai susijusi su gėdos patyrimu, kas turbūt labiau kečia būtų buvę mūsų šitą epizodą pavadinti perfekcionizmu ir žmonės daugiau klausytų, nes galvoju, čia apie mane, bet gėda, fui, čia nemalonu, nereikia klausyti, bet tai yra labai tampriai susijęs momentas. Tai verslas nuo nulio, galim lygiai tą patį epizodą kem penktą daryti ir užvadinti perfekcionizmas ir tiesiog iš naujo kelti tą patį. Ir tipo patikrint, kuris daugiau klausomas. Jo, jo, jo. Ne, aš, aišku, jokau yra, kaip matau, nelabai kokybiškai šiuo metu, bet nesvarbu. Tai. Bet jo, man atrodo svarbu, kad sakai, kad atsiranda toksai tas grandioziškumas ir jisai gali, nu, paskui žmogus gali ir apskritai, nu, reitinguot, pradėt visus, nu, kur čia geriausia, kur čia gydytojas geriausias, kur čia mano vaikui geriausiai mokytis ir panašiai, kas šiaip, nu, McWilliams rašo čia sies ir su narcistinė asmenybė, tai čia, aišku, ką aš sakau, ne, kad nepritaikytų dabar kiekvienas žmogus, kad aha, aš kažką padariau iš to, ką čia girdėjau, tai aš narcistinė asmenybė, ne, bet kalbant apie apskritai gėdos, kalties, pavydojus mus tokius nuvertinimus, tai nu, su giliu sutrikimu narcisinės asmenybės, tai nu, žmonės labai stipriai išgyvena šituos afektus jausmus ir tai vieni dažniausiai vat, jų patiriamų vat, jausmų, tai kas ir greta to eina ir tie nuvertinimai ir kritiškumas, ką tu sakei kitiems, kad nes jeigu aš jaučiuosi kažko stokojantį savyje, tai geriau mėginsiu sugriauti, ką turi kitu, vat, pajoką, paniekinimu ar dar kažkuo. Jo, aš kažkaip, kai skaičiau šitam podcast'ui apie gėdą, man buvo šovusi tokia mintis, mūsų kultūra dabar labai skatinamas tas hyperachyvinimas, pasiekimai, sėkmingumas, produktyvumas ir daugybė turbūt jaunos kartos žmonių, ką mes ir apie ketvirčio amžiaus krizę epizodą kalbėjom, kad nu, visi siekia būti tais veikiančiais, darančiais daug. Ir aš galvoju, kai mūsų karta taps tėveliais, ir mes tapsime tai super tėveliais ir super mamytėmis, kurie vaiką savo 5 metų ir ten 3 metų amžiaus per savaitę nuveda į 24 būrelius, tai kaip mes puikiai, sėkmingai patraumuosime savo vaikus per gėdos patirtį, ta prasme, kad netiesioginių būdų linkėdami savo vaikui gero, kad va, jis ir tą išmoko, ir tą išmoko, ir jam tas įdomu, ir aš jį ten nuvedu, galimai, netiesiogiai perduosime jausmą, kad tu geras tol, kol tu darai tą ir tą ir tą ir tą, bet tiesiog, kad esi, tai nepakanka tiesiog būti, reikia kažką daryti, kad būtum vertas būti, ta prasme, aš galvoju, kiek mes netiesiogiai to patys savyje, savo kultūrai nešiodamasi perduosim vaikam, vėlgi čia toks tik fantazavimas dalinuosi mintimi. Bet nebūtinai su mūsų kartos vat, žmonėm, kurie turės vaikų ir kai kurie jau turi ir kai kurie net ne po vieną, bet man tenka dirbti ir, pavyzdžiui, su treneriais futbolo, tai jie jau minė apie nu, vaikus, kurie pavyzdžiui, paauglys tenkstyvai yra pasiekę, nu, tai jau tėvai gerokai vyresni už mus, bet lygiai taip pat, kad jie sukelia vaikams, sako, nu, tokių jausmų ir diskomforto, keldami kažkokius nerealistinius tikslus, kur vaikas gal nori tiesiog žaist futbolą ir mėgautis, bet atsiranda kažkokie tėvų tikslai, ką jis čia turi padaryti, kaip turi žaisti, kokioj gal pozicijoje ar panašiai. Nu, čia biški nuo savęs pridedu, bet biški ir iš to, ką girdėjau iš trenerių dirbdamas su jais,
Tai jo, tas gaunas, kad bando tėvai tada kažkokį, nežinau, ar tai savo lūkestį išpildyti, ar dar kažką, bet gali, kaip sakai, pagadinti reikalą, nes jau tada vaiko kažkokio noro nebelieka. Gal man užtenka tiesiog mėgautis, aš nenoriu ten tapti kažkokiu čempionu, man patinka žaisti, nes patinka. Ir jeigu tėvai nusimena, kad vaikas nenori to, vėlgi, tai aš tiesiog dirbtinai vedu prie vienos minties, kurią noriu pasakyti, tai iškart disclaimeris. Tai vaikui tas jo paties noras gali susipinti su gėdos patyrimu ir vėliau, kas neretai būna, čia, kad dar pailiustruoti tą mintį, kurią anksčiau sakiau, kad gėda susipina ne tik tai su konkrečiu jausmu, bet galiausiai su visu tapatumu, kad neretai, ką aš sutinku terapijos kabinete, kad vien norėjimas kažko yra tarsi neleistinas dalykas žmogaus tapatume. Žinau, kad iš šalies skamba ganėtinai keistai, bet daugybė žmonių yra įpratę gyventi pagal tai, kaip turėtų jie elgtis, kokie jie turėtų būti, ką reikėtų daryti, kaip svarbu, kad būtų ir panašiai. Bet tas kitas vidinis kompasas tai yra, o tai kaip aš norėčiau, kaip man būtų gera dabar. Jis neretu atveju lieka toks nustumtas į šalį ir neretai už to vėlgi stovi kažkokis gėdos patyrimas, kur vaiko pasaulis nebuvo atspindėtas, pažymėtas vaikystėje. Čia aš dabar vėl tai psichoanalitiniu būdu, ką pats neretai ypatingai ankstesniuose epizoduose kritikuodavau, bet tai yra toks paprasčiausias pavyzdys iliustruoti šitą gėdą. Vėlgi akcentas, kad ne tik vaikystėje gėda gimsta ir vėliau ir paauglystėje patyčios labai to prisiria ir suaugusio gyvenime kažkas gali nutikti įvairios tam tikros situacijos, kur gali susiformuoti tokia gėda apie savo nenormalumą, kad kažkas su manim negerai vien nuo to, kad aš galbūt noriu kažkokių dalykų arba galbūt apskritai yra jausmas, kad mano norai yra blogi ir veda visą laiką prie negero ir turėčiau visą laiką stengtis būti kažkokiu teisingu būdu, kažkaip taip elgtis, kaip reikėtų elgtis, nes vėlgi kas už to, neretai stovi tas jausmas, kad giliai viduj tai aš jaučiuosi kažkoks negeras žmogus ir jeigu duosiu savo tokią vat laisvę be savi kontrolės, tai yra tarsi jausmas, kad tai tikrai neišeis į gerą. Arba aš pats pridarysiu blogio, arba aš būsiu atstumtas, tai yra sulauksiu blogio iš aplinkos. Nereto žmogus vienu ar kitu kampu nešiojasi tą jausmą, net ir aš pats tą nešiojasi kažkuria dalimi ir terapijoje tikrai su tuo dirbau netrumpą laiką apie tai, kad turėčiau kažkoks būti, turėčiau kažkaip elgtis, o ne tai, kad tiesiog leidžiu būti savo vidiniams signalams ir tikiu, kad tai nėra bloga ir neišeisi bloga nei iš mano pusės, nei kad iš kitų pusės. Tai nesijaučiu šitą kelią tikrai dar nuėjęs ir manau, kad tai apskritai toks vienas iš galbūt tokių dalykų kaip įdėčiau į tą net kategoriją, kaip kartais psichologai pasako tarpusavį savo žargoną, kad neįmanoma bent kažkiek nepatraumuoti vaiko jau auginant. Tai taip pat aš manyčiau, kad neįmanoma bent kažkiek neturėti abejonės savo vidiniu pasauliu. Jo, tai aš galvoju, kad tai, ką mes čia kalbėjom, tai parodo, kad abejonė šiaip visiems būdinga didesniu ar mažesniu lygmeniu, taip nežinau, parodykit žmogų, kuris niekada nėra suabejoja savim ar nepajutęs kokio nors tai nepilnavertiškumo epizodo gyvenime. Tai net ta pati Anita Green, kurią aš jau šiandien minėjau porą kartų, jinai savo paskaitoje labai gražiai pradžioj pasakė, kodėl aš, sako, turiu kompetencijos kalbėti apie gėdą, tai sako, pirmiausia, aš PhD psichoanalizėj, sako, antras dalykas, sako, aš PhD gėdoj, nes, sako, mane šeimindavo ir aš augau, sako, tokioj ten šeimoj, kur, patyrimas buvo toks, kad, už daug ką būdavai sugėdinamas arba, kažkoks kitoks vykdavo santykis, tai kažkuria prasme mes visi turime patirties tame ir ką mes šią bandėm padaryti, tai šiek tiek praskleisti, kaip tai gali būti problemiška ir jeigu kažkas savęs net pažinot šiandien šitame epizode, tai labai gerai, tai galbūt vadinasi jūs nesat tas žmogus, kuris turi didelių problemų su gėda, nesat shame-based person, bet
tokių žmonių netiek mažai ir yra. Ir nebūtinai turi būti shame-based, gali būti, kad tam tikros labai temos konkrečios tą gėdą sukelia ir tada tas temas noris kažkaip nugrūsti tolyn ir nesiliesti prie jų, kad tik nesusidurt su tą gėdą. Tai čia kažkokį vos ne mini apibendrinimą bandžiau padaryti. Aha, taip, toks jausmas dabar, kad dabar jau turėtumėm baigti bet pagal nesu tavo. Nesu tikras, kad tą sakydamas aš jau norėjau užbaigti epizodą, tai turėkite omeny, kad čia dar neužsibaigė. Tai jeigu dar noris kažką tau kalbėti, tai mielai išgirsiu, ką sakai. Tau jau nebesinori? Aš dar norėjau vieną dalyką pasakyti, bet pabėgo mintis ir aš tikiuosi, kad kol tu kalbėsi, aš dar prisiminsiu. Ok, gerai. Apie neišvengiamumą dalykų kalbėjo, man norisi pasakyti svarbų momentą tokį. Vėlgi, kas man reikia su gėda yra labai susiję ir tokiu, vėlgi, egzistencinė razinka, disclaimeris, ką aš mėgstu kartais įmesti šitos epizodus, kad kažkuria prasme galima būtų pasižiūrėti tokiu egzistenciniu kampu, kad gėda tai yra mūsų pasmerktumas būti matomais kitų žmonių akise. Ta prasme, kad vėlgi gėda labai susijusi su tuo tokiu matomumu, kad aš esu matomas, dėl ko daug psichologų kalba, kad tai yra socialinis jausmas, kad tai yra apie tai, kaip mus mato kiti, bet tai yra ne tik tai socialinis, kad tai yra ir dėl apie mūsų pačių žvilgsnį apie save, tai tiek socialinis jausmas, kiek mes patys savo esam sociumas, kas galima būtų ir tokiu būdu pasižiūrėti. Ir jugi gėda vėlgi, taip žiūrint tuo vektorium, visuomet jos patyrimas susijęs su noru tapti nematomu, nepastebimu, išnykti, pasislėpti kažkuria prasme. Ir tai vyksta šitame gėdos patyrime. Ir čia yra momentas, kad na, mes būdami socialios būtybės ir gyvendami savo tokiam pasaulyje, kuriame gyvenam, kuriame yra ir kitų žmonių, mes nu, niekaip negalime pabėgti nuo kitų žvilgsnių. Ta prasme, kad gyventi tai reiškia visuomet būti daugiau ar mažiau kito akise. Net jeigu mes tiesiogiai nebūnam kito akise, juk neretai kai būnam vieni, mūsų galvoje prasisuka visokie dialogai su kitais žmonėm, visokios gal buvimusios, galimai būsimos situacijos, kur yra įtraukti ir kiti žmonės. Mūsų sapnuose yra kiti žmonės. Ta prasme, kad mes, jei ne realiai socialiniam kontekste, tai internalizuotam socialiniame kontekste visada gyvename ir niekaip negalime nuo to pabėgti. Ir čia yra tas momentas, kad dažnu atveju žmonės, kurie patiria gėdą ir tą tokį vat, ir socialinį nerimą ir baimę, kad bus kažkaip vertinami, jie siekia tarsi to išvengti, nors nu, vos nekalambūriškai pasakius, gyventi reiškia visuomet daryti kažkokį tai įspūdį. Tai reiškia, kad mes, jeigu egzistuojame tarp kitų žmonių, tai mūsų buvimas kažkaip palieka kažkokius atspindžius kitų žmonių psichikoje, kitų žmonių akise, galima būtų taip sakyti, kad visada mes turime ir susidarome apie kitus kažkokį įspūdį ir visuomet sudarome apie save kažkokį įspūdžio. Gyventi nesudarant įspūdžių neįmanoma, nebent atsiribojus visiškai nuo socialinio konteksto, ten negyvenamo į savo ir panašiai. Tai kitaip tariant, kad mes esam pasmerkti visuomet gyventi kitų žvilgsnių šviesoje. Ir kitų žvilgsniai yra tas šlykštus dalykas, čia Sartre cituojant, jisai pasakytų, kad tai yra šlykštus dalykas, nes jis visuomet mus veria kitų žvilgsnius ir mus veria dažniausiai per mūsų pačių trūkumus. Ir nu vat, jeigu, žinai, taip, irgi galvoju, čia neseniai Adlerio institute, kai dėšiau su studentėmis, kalbėjome apie tą vieną iš tokių patyrimų, kurį ir man pačiam teko pereiti ir jos ten vienoj sesijoje darė, tiesiog vat, žiūrėjimo viens į kitą, kur tyloje nekalbi ir tiesiog žiūri viens kitam į akis. Tai yra viena iš tokių psichoterapinių patirčių, kuri galimai gali šaukti vienus nemaloniausių jausmų, tai yra pakabinti ganėtinai giliai tą tokį gėdos patyrimą ar kažkokį nu, vat, nesaugumą apie save. Ir čia yra geras pavyzdys patyrimiškai pajausti, kaip kito žmogaus žvilgsnis gali mus verti ir kaip mes mus gali sujudinti, supurtinti ir kaip mes galim norėti pabėgti iš jo. Nors jeigu taip pasižiūrėjus, vėlgi ką man čia norisi perteikti, kad tai yra neišvengiamybė, kad mes visą laiką padarysim įspūdį ir mums visą laiką kito žmogaus žvilgsnis vienaip ar kitaip veiks čia evoliuciškai, neevoliuciškai, egzistenciškai, neegzistenciškai galima aiškinti, bet mus taip veikia,
kad kitos žvilgsnis mums kreipia ir mūsų pačių žvilgsnį į pačius mus. Žinoma, mes trokštame labiausiai žvilgsnio, kuris su meilė žiūrėtų į mus, kuriame mes auktume, mes kleistumėmės ir jaustumėmės geriausią savo versiją. Deja, deja, realybė yra tokia, kad ne visi aplinkinių žmonių žvilgsniai yra tokie. Mums dažniausiai tai yra svetimi žvilgsniai, tai yra žmonės, su kuriais mes tiesiog prasilenkiame gatvėje ir neturime jokio santykio. O neretai ir, nežinau, ten kokiuose kitokiuose socialinėse aplinkose, tai ne visi žmonės yra mūsų mylimieji ir mylimosios, kaip bebūtų, kad nors ir tas žvilgsnis, vat būtent, ne šiaip savo aš pavartau šitą dalyką, kad kitos žvilgsnis gali būti ir vienas labiausiai auginančių ir vienas tokių brangiausių žmogui dalykų per tai, kad aš tada jaučiuosi kito akise, ne tik tai, kad galintis būti, ne tik tai, kad vertas būti, bet dar ir vertybė būdamas tuo, kuo esu. Arba vertybė būdamas tiesiog, kad esu, kažkuria prasme, meilės patyrimas yra susijęs su tuo žvilgsniu. Tai čia jau šiek tiek nušokau nuo gėdos, bet norėjau pailiustruoti apie tai, kad sąmoningai per tą kito žvilgsnio perspektyvą, kad su tuo susiję ir turbūt vieni didžiausių mūsų troškimų. Ir vienos didžiausių mūsų baimių apie tą kito verintį žvilgsnį, kuris gali mus demaskuoti kaip labai netobulas, blogas būdybės. Ir juolab dar tas faktas, kurį aš, faktas, ne faktas, mintis apie tai, kuriam aš ten epizode nesimenu vidinio dialogo, ar kurio minėjau apie tai, kad kitas žmogus juk nežino visų mūsų gyvenime padarytų nusižengimų, įdų, trūkumų ir panašiai, bet mes tai žinom tą sąrašėlį. Ir čia yra ta vieta, kur mums sunku, žinant mūsų visus trūkumus ir įdas, save mylėti ir žiūrėti rūpestingų žvilgsnių į save pačius. Ir gėda vėlgi yra tas bjaurus, sneaky little bastard, kuris priverčia jaustis taip, tarsi kitas žmogus mus permatytų keurai visuose tuose trūkumuose. Ir irgi vėl, tai yra toks beveik neišvengiamas momentas, sakau, neišvengiamas, kad ne visada, ta prasme, kitų žvilgsniai yra vien tas blogis, bet kad jame yra ir to prieskonio, kad kitų žvilgsniai mus veikia taip, tarsi mes jaustumėmės, lyg mes matome daugiau, negu kad išoriškai save transliuojame. Nu, toks... Jaučiu, kad čia jau pradedu pinti tuos dalykus, bet man regis pasakiau tą pointą apie neišvengiamumą, nepatogumo kitų žvilgsnių, kad tai yra tokia kaip ir neišvengiama patirtis, kuri aktyvuoja gėdą ir mum tenka kažkuria prasme su jie gyventi, bet vien tas suvokimas to, kad tai veikia, man atrodo, padeda tą išlaisvinti kažkuria prasme. Jo, aš kažkada tikrai dalinausi mimų dialogo Instagrame, kur žmogus vemia ir ten parašyta, kad suvokiau, kad kiti žmonės gali turėti manęs vaizdą kažkokį kitokį, negu aš save įsivaizduoju. Tai ant tiek sunkiai suvirškinama, kad net vemia. Tai man atrodo labai, labai suprantu, ką turėjo meni gedai, nes net prisiminiau vieną klientą, kuri yra sakius, norėčiau, kad niekas nežiūrėtų į mane. Kad, nes jeigu žiūrės, tai gali kažką pamatyti, kažką pagalvoti, kažkokią nuomonę susidaryti ir ta baimė, gali būti tikrai tokia didžiulė patirti tą, nebūtinai gėda kažkokį nerimą, mes šiandien visai šiaip apie nerimą nekalbėjom, bet tas nerimas irgi gali būti labai patiriamas, nes patirti gėdą yra grėsmė, o nerimas yra apie ką, apie kažkokią grėsmę, kuri galimai nutiks. Tai aš galiu labai nerimauti, kad būsiu sugėdinta šiaip jau kažkokioj situacijai, nežinau, pristatydamas kažką ar kalbėdamas su kažkuo ar bendraudamas, bandydamas susipažinti su naujais žmonėm, tai visada yra ta rizika. Bet ką aš kartoju, kad žmonėm, kad bet kokie vertingi dalykai, ką žmogus nori padaryti gyvenime, turi žipsnelį rizikos ir kartais nemažai tos rizikos. Ieškosi darbo, gali neprimti, ieškosi partnerio, gali nepatikti, bandysi susidraugauti su kažkuo, galbūt nedominsi kitų žmonių. Tai. Bet nepaisant tos grėsmės ir galimybės kartais būti sugėdintų ne visada, vis tiek verta siekti, man atrodo, tų dalykų. Ir tikrai viskas ne tik apie santykius ar darbą yra, daug, daug daugiau tų dalykų, aš gal pagrindinius išskyriu, kurie dažniausiai sukelia sunkumų žmonėm. Mm.
Jo, tai tikrai sutinku, kad čia buvau užsiminęs apie tai, ką tu dabar kalbi, kad vat, socialinis, pavyzdžiui, nerimas labai dažnai susijęs su nuojauta gėdos patyrimo kažkuria prasme ir savo atsiskleidimo kaip tokio netinkamo. Man tai dar norisi šiek tiek paliesti apie tą, nu, vat, klausimą, kaip įveikti gėdą. Nu, tai vat, ką daryti, gėdijuosi savęs. Neretai šiaip ir iš klientų sulaukiu to ir šiaip turbūt aktualus klausimas, tai ką daryti, nu, vat, jeigu jaučiuosi netinkamas arba dažnai gėdijuosi savęs ir ten socialinį nerimą, tai kaip čia dabar to išgyventi ir kas mane asmeniškai profesiškai, taip, kad mane kaip žmogų, būnantį psichologo profesiją, kas mane nervuoja, prisipažinsiu, tai girdėjimas visokioj pop psichologiniai literatūrai arba kalbose, kad tai yra žiauriai paprasta. Pamilk save ir viskas susitvarkys. Nu, blemba, ne. Nu, taip neveikia. Tiesiog jo, gali mėginti save priimti tokį, koks esi, ir mylėti save tokį, koks esi, būti geriausias draugas savo ir panašiai, bla, bla, bla. Nu ir dabar padaryk tai, kad tai veiktų. Jo, galima save taip kažkokį medaus dieną ar savaitę išgyventi, taip bandant kultivuoti ten informaciją, savo sakant, kažkiek tas gali padėti, bet ilgainiui ta pamatinė fundamentali gėda, jinai nesitraukia. Ir man patinka, ta prasme, ir kad tai yra. Nu, vat, ilgalaikis, ne šiaip savo terapijoje, vat, tie yra ir kolegų, kai klausiu, tie aukšti procentai, ir pats jaučiu, kad yra aukštas procentas klientų, kurie vienaip ar kitaip kažkur giliai nešasi tą gėdą, kad tai reikalauja, nu, gėda turbūt nėra tai, ką galima tai vat, lengvai, quick fix padaryti, lengvai greitai sutaisyti, kad tai yra kažkas, kas turi gyti per ilgą laiką, gyti per santykį, kuriame žmogus gali vis palaipsniui ir labiau save patirti, kaip turinti teisę būti, kad jo impulsai, jo jausmai, jo poelgiai gali būti legalūs ir terapijos procese atskirti būtent numatuos shame binds, tai ką minėjau, kad gėda susiriša su kitais išgyvenimais ir atrekonstruoti tuos vat, patyrimus, apie kuriuos čia mes kalbam ir kas yra mano, kas nėra mano, ar čia yra išmokta iš tėvų patirties, kad yra blogai liūdėti, verkti ar ten dar kažką daryti ir aš turėčiau gėdytis, nežinau, kaip mergaitė savo pykčio ar kaip berniukas savo ašarų, ar tai mano, ar tai yra išmokti dalykai, kad tai yra toks ilgas, ilgas procesas, kuriame palaipsniui žmogus vis labiau susigražina nustumtas savo savasties dalis, kurių jis negali priimti dėl vienų ar kitų dalykų, kur susideda iš įvairių komponentų ir nėra taip paprasta tiesiog paimti, vat, pamilau save ir priimu tokį, koks esu. Nu, lemba, visi nušvitę būtumėm. Jo, tai tikrai sutinku su tavim, kad nu, tos knygos, jos gali būti naudingos, bet jos dažnai neišsprendžia problemos. Ir tai labai parodo net ir mano darbas su klientais, kur daugumo klientų yra žiauriai daug skaitantis, kai kurie jaučiu, kad net daugiau už mane skaito apie psichologiją, aš kartais tą galvoju. Ir vis tiek yra kažkoks žinojimas, kažkokios protingos mintis, bet nu, neprotingos mintis šiaip jau gydo, kaip tu sakai, gydo santykis. Ir tą santykį kitokį gali patirti psichoterapijoje. Vienas iš būdų, tai nėra vienintelis būdas. Tai Laurinaitis, man rodos, ar kažkas sakė apie gydymą prieraišumo problemų, sako, ten 5 metai besąlygiškos meilės arba kažkiek metų psichoanalizės. Tai maždaug suprastai, kad yra ne tik psichoterapija vienintelis būdas, kada gali patirti, nes tikrai kartais žmogus patekęs į, nu, šiaip pavadinsiu, sveiką santykį labai, jisai gali imti ir keistis iš vidaus labai, labai stipriai. Bet tuo pačiu grįžtant prie tos gėdos įvykos, tai vėl aš nemanau, kad gėda yra įveikiama kažkaip, kad įveiksiu dabar gėdą, bet man atrodo, kad svarbu prieiti prie to, ką ta gėda sako ir imti kiekvieną situaciją atskirai, kurio iškyla gėdos jausmas, ką tai sako, ar tai apie mano santykį, pavyzdžiui, su kūnu. Kartais žmonės patiria gėdą, kalbėdami apie kažką, kas su kūnu susiję. Ar tai yra apie mano santykį su mano kažkokiais gebėjimais, kad aš jaučiausi sugėdintas, nes ten nemokėjau, nežinau, mechaninės pavarų dėžės ten junginėt. Nu, čia iš lempos ištraukiu, bet žodžiu, kad tas tyrinėjimas gėdos vyksta ir per tas konkrečias situacijas, nes tai, kad aš patiriu gėdą, dar nebūtinai atsako į viską. Labai svarbu imti kontekstą, kada iškilo ir kaip iškilo. Ir tuo pačiu man norisi kažkaip grįžti prie tų vis tiek nu, vidinių standartų, kurie mus nuveda kartais prie to
prie tos tokios toksiškos, nuodingos gėdos patyrimo, tai va tiesiog persvarstyti, ar ne, tai kas čia tuos vidinius standartus nustatinėja. Ir ar man tinka tokie standartai, ar aš norėčiau kažkaip kitų tų standartų ir paieškoti, kaip dar galima matyti, arba kuo aš dar galėčiau remtis, nu, matuodamas savo vertę. Ir vėlgi, pačiam tai galima daryti, bet tai yra sunku daryti. Nu, vat, psichoterapeutas kaip veidrodis šitoje vietoje labai padedantis ir turbūt ta mūsų profesija didelė dalim ir gimė su tuo poreikiu, kad žmonės gebėtų labiau šalies į save pasižiūrėti ir įveikti tuos dalykus, kur pačiams tokios savirefleksijos judesio nėra paprasta padaryti. Ir man tai dar patiko tas ir mintis, kurią perskaičiau ir pagalvojau, blamba, iš tikrųjų ir aš kažkokį tokį jaučiuosi kelią pakeliavęs per savo asmeninę terapiją, kad ne tiek vat, yra paprasta ir ne tiek vaisinga vat, imtis kažkokią tai bandyti, vat, mylėti save ir priimti tokį, kokį esu ir čia džiaugtis ir panašiai visą ką, bet kiek yra veiksmingiau į savo gyvenimo filosofiją įtraukti suvokimą, kad visi žmonės šiaip yra riboti, netobuli ir atidžiai pažvelgus, nu turi kažkokių trūkumų, ydų, kažkur suklysta, kažkas jiems nepasiseka ir panašiai, kad tai yra tokia neišvengiama patirtis ir toks, nu vat, santykio kūrimas su tais ribotumais, kur irgi, čia su viena kolegė neseniai kalbėjau apie tai, galausiu jos nuomonės, kaip jinai mato kelią savo klientų ir savo santykyje su gėda tvarkantis. Tai man patiko pasidalinimas apie tai, kad galima vat, skaidyti tuos ribotumus kažkokius, kur jaučiuosi ten gėdijos, nu, mat, ar ten santykių kontekstas, ar ten profesinis kontekstas, ar dar kažkoks ten savo kūno aspektas ir panašiai. Ir per konkrečių ribotumų priėmimą, pripažinimą, kad, nu, o kas blogo, jeigu aš suklystu, o kas blogo, ta prasme, ar tai reiškia, kad aš blogas buvo žmogus, kad šiandien mėgindamas Kaufmano teoriją papasakoti čia nais jaučiausi, kad tikrai vėliau ją ir gavusi buktuotai ir kažkaip gremėzdiškai ir galbūt kas nors, jeigu norės iš tiesų gerai suprasti, reikės jiem porą kartų atsisukti, kad suprasti, o gal net ir nebus aišku iš pirmo žvilgsnio. Tikrai ne, nors jaučiuosi, kad man nepavyko šitoje vietoje kažkaip aiškiai perteikti, bet tikrai nejaučiu jausmą, kad tai mane daro blogų žmogumi ir tai yra apie tokį procesą vis palaipsnio tokio platesnio savęs priėmimo, kad nu vat ir su tuo ribotumu aš galiu būti žmogus. Nu vat kažkur ten, pavyzdžiui, nerimaujantis. Nu vat kad ir apie tą socialinį nerimą. Vat neseni keli pavyzdžiai iš psichoterapijos yra, kaip žmonės patiriantys socialinį nerimą giliai viduje save, ne tik giliai viduje, apskritai pyksta, menkina, niekina, kad aš esu silpnas, tai aš lievas, aš drovus ir panašiai, kad kažkas tikrai negerai su manim, kad tai patiriu. Ir su keliais žmonėm tikrai kelias buvo paeitas ties tuo tokiu, nu, tu nerimauji socialinėse situacijos, nu gerai, tu esi nerimastingesnis, nu ir ką dabar? Tai prasme, ar tai yra blogas žmogus ir įdomus momentas, kad tą socialinį nerimą padėjo mažinti suvokimas ir priėmimas, kad nu jo, aš esu jautresnis socialinėse situacijose, man labiau nerimas kilo ir tas padėjo mažiau tam nerimui, nu toks paradoksalus procesas, nekovojimas su ta savo savybė, bet priėmimas to ribotumo, jo, kad man tai būna ir tai padeda tą sumažinti, tai labiau toks kelias irgi yra vienas iš galimų, nu vat, eiti prie tos pamatinės gėdos, to netinkamumo, kažkokio savo brokotumo jausmo, vis susigražinant savo tuos atskeltus savasties aspektus, jeigu taip konceptualiai kalbant. Jo, ar čia ta visai kitokia strategija, negu klientai nori, nes klientai dažnai, ne visi, bet tikrai ne vienas ir ne du, sako, per išsikeldami lūkesčius terapijos, tai noriu nejausti nerimą arba noriu nejausti kažko dar. Ne? Tai vat, tavo Gediminai gražus pavyzdys, kuris sako, kad pokytis įvyko ne per tai, kad žmogus nebejautė nerimo, bet per tai, kaip jis pakeitė santykius su tuo, ką jis jaučia ir galiausiai koks jis yra iš esmės. Ir ko pasakoje tikriausiai sumažėjo šiek tiek to nerimo, nes jisai leido jam būti. Jo, ir sumažėjo nerimo, nes išnyko rizika, kad jeigu aš nerimausiu socialinėje situacijoje, vadinasi, būsiu nieko vertas. To nebėra. Pradėjo žmogui nerimo socialinėse situacijose reikšti nerimo socialinėse situacijose, jeigu taip primityviai supaprastinant. Bet iki to nueiti pajautimo, įsisąmoninimo, įsivardinimo, atpažinimo, patyrimo,
Tai nu, turi nueiti kelias, tai nėra paprasta savo tai pasakyti, inkrustuoti į savo kaktą meilę savo ir staiga džiaugtis visu kuo, kas yra. Tai čia aš toks iš, vis tą kartoju iš savo tokio nepasitenkinimo, pop psichologija ir coachinimo nemaža dalim, kur irgi tas labai pozityvioji psichologija, jeigu taip paprasčiau, labai taip diegiama, nes tas neretai sukelia priešingą efektą, kad man tai nepavyksta, tai aš tikrai turbūt nenormalus. Nu, vat jeigu kiti save pamilsta tiesiog. Ten, aš, man vis nesigauna, tai kažkas tikrai negerai. Ir aš esu girdėjęs tą iš žmonių, ta prasme, tiesiogiai. Taip, nu, vat, atrodo, nueini į seminarą ir ten kiti kažkaip užsidega ir ten jiems sekasi, bet nu, vat, man neišeina, kad ir kiek aš tau sakyčiau, pamilk save ir ten prie veidrodžio atsistojęs kartočiau, myliu tave toks, koks esi ir nu, nesikeičia, tai kažkas tikrai negerai. Ta prasme, kad tai gali auginti netgi gėdą, o ne būtinai padėti. Būna, žinoma, kai kuriem ir veikia, tai čia toks. Ir taip gali būti. Gėda per sudėtingas dalykas, kad toks paprastas triukas suveiktų. Yra, kaip sakant, varžovas galingesnis negu kai kurie kiti jausmai. Ir ne veltui mes šiandien beveik 2 valandas ir kalbėjom apie šitą fenomeną. Artėjom prie 2 valandų, ne? Man atrodo, kad čia galima būtų dar daug ką pasakyti, bet turbūt šita riba visai tokia sveikam stabdžiui įsijungti. Tai galim turbūt, man atrodo, paskutinės kelios minutės, kaip kalbėjom, jos taip vis tiek ėjo savo pobūdžių į apibendrinimą šiek tiek. Tai... Žinok, man tai knėti, aš taip galvoju, tiek yra tų aspektų, kuriuos dar norisi apkalbėti, bet ir taip galvoju, reikėtų sustoti, bet gal vieną norisi įvardinti ir tuo pat metu detaliau ir tavo šiek tiek nuomonę išgirsti, kas yra, man regis, mūsų epochoje labai aktualus ir opus. Sakyčiau, labai opus klausimas, tai yra viešas gėdinimas ir gėdinimo kultūra, ir kuri būdinga ne tik Lietuvoje, bet ir vakarams, ir kuri būdinga ne tik tai gatvėje, bet ir socialiniams tinklams ir internetui, kas yra, nu, žiauriai rimtas dalykėlis, žiauriai rimtas ir žiauriai rimtas pasiekmes turintis reiškinys. Ką manai apie tai, Vitaliu, yra tai nėra ir kaip tu tą pastebi? Žinok, aš tai sutinku su tuo, kad yra ir turbūt labiausiai šitą ėmiau pastebėti, nu, realiai per pastaruosius 2 metus, kai vyksta pandemija, nes labai daug atsirado tokių klausimų, kurie viešai aptarinėjami ir iš toj vietoje aš pabūsiu šiek tiek gal netgi antivakserių pusėj, kad man atrodo, kai kurie tie super protingi racionalūs žmonės, nu, jie daro meškos paslaugą. Čia jeigu kalbėsim tokiu valstybės mastu, ar ne, kaip didint žmonių susipriešinimą, tai gerai, žmogaus nuostata, tarkim, nesiskiepyti. Aš irgi manau, kad naudingiau yra pasiskiepyti, bet tai vyksta gėdinimas. Aš jau dabar paimu tiesiog pačią turbūt populiariausią situaciją pastaruoju metu ir kai žmogus yra gėdinimas, va čia dar viena mintis, apie kurią nepaminėjau, bet labai geroj vietoj išlindo, kad yra toks dalykas kaip shame rage angliškai, tai gėdos įniršis toksai arba įniršis, kuris siejasi su gėda, kad kai aš patiriu gėdą, ne visada, bet kartais gali kilti toksai noras kitam sukelti lygį tokį pat skausmą arba dar stipresnį ir kažką jam negero padaryti, nes na, gėda tikrai per gėdinimą nebus, manau, pasiektas joks rezultatas. Labiau kaip tik bus toksai susiskaldimas ar panašiai. Bet čia vėlgi mano nuomonė, aš tikrai pažįstu žmonių, kurie man sakytų, Vitaliau, čia nu, nusipezi ir palaikai antivakserius. Aš ne pačius antivakserius ir ne jų ketinimą palaikau, bet aš labiau suprantu, kai jie, aš skaitau ir ką jie komentarus rašo, pavyzdžiui, tą nuostatą, kad nu, čia viešai gėdina žmonės už jų tam tikrą pozicijos turėjimą. Tai... Gal aš kažkaip susijau su dabartinė tą situaciją, bet... Jo, ir svarbus susijimas, ir iš tikrųjų aš irgi ir pastebiu, ir tuo pat metu ir nustembu, ir profesiniu žvilgsniu kažkaip tyrinėju, bet asmeniškai ir pakrumpu,
kaip išsilavinę žmonės ir tikrai atrodo autoritetingi ir netgi aš savo Facebook'o draugų rate turiu žmonių, kurie tikrai yra protingi, įdomus ir viskas su jais gerai, bet kai kartais pamatau, vat, kai kurio opaus socialinio klausimų pasisakomas nuomonės ne tiek apie klausimą, bet apie kitą žmogų, kuris pasisakė kitą nuomonę ir koks vyksta gėdinimo ir nepabijosiu to žodžio dergimasio iš asmens procesas, tai va šitas momentas yra kraupus. Ta prasme, Monika Levinsky, jeigu kas nežino, tai interneto atsiradimo eroje pirmasis garsiausias ir didžiausias skandalas atsiradęs pasaulyje ir turbūt žmogus, į kurį daugiausiai gėdinimo yra nutaikyta kada nors istorijoje, jam gyvam esant, jai gyvai esant ir kuri visą tai perėjo ir dabar tapo žmogus, kuris viešai kalba paskaitas, kai toje seminarus renkia apie tą gėdinimo kultūrą ir jos pasekmes keliančias žmonėms. Ta prasme, kad tai tikrai žmonės neretai atveda prie savižudybės ir prie kitų labai labai sudėtingų psichinių pasekmių ir man atrodo, kad tai yra vienas iš tokių aspektų, kuris tikrai yra pavojingas ypač interneto epochoje, nes viena ir ankstesnėje epochoje ten būti kaime, ten sugėdintų dėl vieno ar kito dalyko ir išemigruoti į kitą kaimą, o interneto buvimas pavertė mus visus vienu mažu kaimu, kur viskas yra ant lėkštutės padėta, pastebima ir bet kada galima išsigūglinti ten vardą pavardį kažką gėdingo su to susijęs, jeigu ypatingai įvyko kažkoks tokia situacija kaip su Monika Levinsky ir įsimylėjimu savo boso darbe netikėto, kuris buvo JAV prezidentas ir žodžiu, nutruko man mintis, bet ką aš norėjau pasakyti apie tai, kad ir terapijos metu netgi susidūręs esu su žmonėmis, kurie yra patyrę ir internetinės patyčias ir man atrodo, ir tai nu, patyriantis tikrai labai žiaurės to pasekmes, nepaisant to, dėl ko tai vyko tos patyčios, bet ką man norisi perteikti va šitoj gėdos podcast'o turbūt temoje, tai kad mes jau kalbam, kad tai vienas sunkiausiai toleruojamų jausmų. Bet nemaža dalis iš mūsų šitą ginklą naudoja kaip visiškai legalų, visiškai priimtina. Nes jeigu aš esu ten už vienas ar kitas pažiūros vieno ar kitų socialinių klausimų, tai juk sugėdinti kitą, vadinasi, kovoti už tiesą, kovoti už gėrį kažkokį, vieną ar kitą, ar ten saugumą, ar nesvarbu ten kokio tai klausimų. Tai būtų, bet turbūt mes neįsisąmoninam, kad ką mes darom, tai esam tie patys viduramčių žmonės, kurie priplaka miesto aikštėje žmogų ten prie lentos ir mes jį apmėtom pomidorais, pjaudom ant jo ir visaip kitaip dergiamės. Ta prasme, kad tai vyksta neįsisąmoninant pasekmių tam žmogui, nepaisant to, kokiais gerais ketinimais tas vyksta, bet nu, aš labai šališka šituo klausimu, žinoma, turbūt net nereikia čia kažkokių tyrimų mokslinių cituoti apie tai, kaip psichologai tyrinėja internetinių patyčių ir internetinio šeiminimo psichologinės pasekmės ir kuo tai baigėsi, bet kad tai vienareikšmiškai nėra geras dalykas ir nėra tai mes nesusimastom, kaip tą darom. Jo, ar čia aš prisiminiau vieną knygą, kurią skaičiau, klausiau tiksliau, tai buvo apie derybas, kurią parašė vienas iš FTB derybininkų ir jisai ten kalbėjo, kad nu viena didžiausia, gal ne visai bus tiksliai sugėda susiję, bet apskritai kaip žmonės prisima kažkokią jėgos poziciją ir neina į derybas, tai jie iš esmės pasmerkia kažkokį atradimą problemos sprendimo būdo dėl to, kad jie bando atimti žmonių, pavyzdžiui, autonomiją ar dar kažką, tai yra viena didžiausia šiaip jau baimė žmonių prarasti autonomiją ir turėtų šiaip vykti derybos ir aš netgi žiūrėdamas į tą skiepų klausimą galvoju apie tai, kokią komunikaciją vykdė valstybė ir aš mačiau, nebūdamas komunikacijos ekspertų, galiu galbūt nusišnekėti, bet jeigu aš žiūrėjau pro tą derybų pusę, tai man atrodo buvo labai padaryta didelių klaidų ir eita ne į derybas, o nueita į galios demonstravimą ir bandymą atimti tam tikrą autonomiją, ko pasiekoje gaunam, kad yra 15 ar net 40% visuomenės šiaip labai pikti šiuo metu. Tai galimai nieko dar nevyksta, bet galbūt kažkada gali ir vykti. Tai
Šiaip baisu man va, žinai, aš dabar apie tą gėdą pakalbėsiu, va, aš dabar kažkokį, žinodamas, ką kiti protingi žmonės masto, va dabar aš, ką aš pakalbėjau, aš jaučiu, kad aš biškelį atstovavau tarsi antivakserių kažkokią poziciją, ar bent jau bandžiau suprasti jų tą nenorą kažką daryti, aš jau jaučiu kažkokią nedidelę gėdą ar kažkokią net gal kaltę, kad kaip aš čia dabar šitaip, o ne visai kitoj pozicijai. Tai va, netgi čia ir dabar, vat, kas vyksta su manim, ką aš pasakau tau dabar. Jeigu būtumėm žymiai garsesni, rytoj būtų 15 minučių antraštė. Psichologas Vitalijus Gafurovas, antivakseris ir savo pažeidžiamiems klientams skleidžia propagandą, kad nereikia vakcinuotis. Ir, nu čia, žinoma. Ko jau šiaip nesakiau šiandieną nei karto. Bet galima išskaityti iš tavo žodžių tai. Galima išskaityti, jo. Ir jo, ir turbūt tavo tas shame anxiety, tas nerimas ir gėda apie tai, nu, vidinis kompasas, kuris kirba apie tai, kad blemba, gal čia ir galėtų tas įvykti. Ta prasme, nebūtinai, kad tai pasako apie, nu, žodžiu. Man atrodo, aš jau jaučiuosi išsibesdėję, žinok. Baigiam šitą epizodą, davai. Nu, valio, pagaliau išbesdėjom gedą ir galim užbaigti epizodą. Aš maždaug prieš kokias 7 ar 10 minučių taip pasijutau kaip tu. Ane? Tai jo, tai galim sustoti. Tai, tai dar tau. Prieš sustojant norisi padėkoti visiems žmonėms, kurie mus remia ir rems. Ir norisi padėkoti visiems žmonėms, kurie pasidalina mūsų podcastu, parekomenduoja draugams savo. Labai faina pamatyti, kad vis dar atranda ir atranda naujus žmonės mūsų podcastą ir labai smagu, kad dalinasi mūsų turiniu ir ypatingai ačiū dabar keliauja prie mūsų Patreon platformos prisijungusiems naujiems remėjams. Tai ačiū Evelinai Reznikoviai, Aušai Valčiukieniai, Indrei Evelinai Vilčinskaitiai, Godai Bražiūnaitiai, Monikai Petraikytei, Šarūnei Dalinėlevičiūtei, Justinui Viskupaičiui, Laimiui, Emai Kerekeš, Ugniai Ordai, Jevai Beneckiai ir Justinai Kalvelytei. Tai ačiū jums visiems, kad remite mūsų podcastą, mūsų klausote ir Vitaliau, davai kokį punchline pabaigai. Neturiu, žinok, šį kartą punchline'o, tai gal pasiruošiu kitiem kartam. Tai... Ką temi, tugi stand-up'ose dalyvaudavai? Long time ago. Ei, tu saki, kad papasakosi apie savo avariją. Ai jo, tai vat, labai jokingas epizodas. Tai va čia bus kaip stand-up'as. Žodžiu, aš įdaužiau labai nedidelį, nežinau, ten milimetrų gal parkingė durelę žmogui ir užkišau raštelį, kad, nu, jeigu norit žalos atlyginimo, tai, nu, galim kažkaip susitarti ar užpildyti deklaraciją ir jisai man paskambino, mes sako, tai, nu, sako, aš toj vietoj nematau įdaužimo, bet yra kitoj vietoj pas mane durelių įdaužimai, tai gal čia tavo, ir aš jau galvoju, ne, čia ne mano, aš tik vieną kartą įdaužiau. Tai sako, bet žiūrėk, jau užkišai raštelį, tai vis tiek susitinkam išmatuoti aukščius mašinų ir pažiūrėsim, ar sutampa. Nu ir galvoju, okei, jau prisidaviau su tuo rašteliu, tai jau reikia važiuoti. Ir ką, mes nuvažiavom ten į požeminį parkingą ir turėjom sustatyti mašinas, tai bandydamas sustatyti mašinas, aš jam įvažiavau, tai atvažiavau vartytis iš gaidžio, kad ne, aš palikau tą įdaužimą ant durelių, ko pasiekoje gavos, kad vis tiek užpildėm deklaraciją, nes nudaužiau bamperį, tai buvo visokių jausmų ir ta žmogus, vat, įdomiausia, kad šiaip visai šaunus vyras, pašnekėjom, biškį pasiekėm, užpildėm deklaraciją, paspaudėm rankas, nežinau, gal klauso mūsų epizodo, greičiausiai ne, pagal amžių gal biškį vyresnis. Ir jisai sako, nu jau tokios istorijos tai nepasakot turbūt kitiem, ar ne, kad aš čia taip gėdingai važiavau, sakau, ai, tik, sakau, ką jūs čia, tai sakau, nu, sakau, abidna, bet sakau, nu, pažiūrėjau kitaip šitą. Buvo biški ir gėdos jausmo ir kažkokio, nu, abidnumo, nesmagumo, kaip čia aš, nes pagau, kad per tiek metų, beveik 10 metų vairuoju, pirmą kartą su savo mašina kažkam įvažiavau palikdamas žalą. Tai va čia gal buvo toks epizodas. Esu įvažiavęs autobusiuką vairuodamas, bet savo labai lengvai atleidau, nes gabaritai autobusiuką visai kitokie nebūdingi. Tai va per tiek metų pirmą kartą. Tai maždaug dieną pusantros nemaloniai jaučiausi, po to papasakau draugam visiems, visi pasiekėm ir gavosi ką. Bet
kaip kalbėjom, gedo ir buvo idėja. Sako, papasakok šitą, šitą momentą, bus labai tinkamas gėdos podcastui. Tai jo, tai gėdos buvo, kad aš kažkoks netinkamas vairuotojas buvau, nes ten tikrai žiauriai apmaudžiai rabin, aš net nepažiūrėdamas važiavau atgal ir tiesiog įvažiavau. Tai anyways. Tai moralas koks? Žiūrėkite į galinius veidrodėlius. Taip ir užbaikim šitą epizodą. Jo, iki. Iki.